Man ribų nėra, man kiekšiškumas neegzistuoja niekur beveik, žinai. Nu, ta prasme, faktas, kad turi save pateikti skoningai, ne vulgariai kažkaip, o tiesiog, kad būtų visai, kad paslapties išlaikyti kažkokios. Mano gyvenime man labiau atsiliepia, kad mano tėvai... Mano gyvenime labiau atsiliepia tas laikotarpis, kur mano tėvai buvo dar neišsiskyrę, žinai. Tai dienos, kai jie išsiskirs, aš laukiu labiau nei savo bet kurio gimtadienio. Tai... tiesiog tai buvo tragiškas mečas, bet kaip jie abu sako, kad kartotų viską iš naujo tam, kad tokie vaikai gimtų. Tai aš tiesiog žmonėm prasinešu dėlį, sakau, aš esu tokia ir tokia, jūs man gali drąsiai sakyti, kad davai gerai, tai jau biškai užsičiauk, tu kai suvoki tą savo neigiamą dalį, žinai, tu gali ir lengviau žmonėm jau neišgazdindamas prisistatyti taip, nes manęs tai nebegali įžeisti, aš pati pranešiu, kad taip yra. Nu, ta prasme, nes jis gerai, užsičiauk, nustok čia vadovauti paradui, žinai, kai aš pasakiau, kad aš vadovausiu paradui, nu, tipo, sorry, aš vadovausiu paradui, o tada mane sustabdykit, žinai. Tai kaip aš galiu įžeisti, jeigu mane sustabdys, aš pati to prašiau. Aš visada podcast'o pradžioje papasakoju, kodėl pasikviečiau. Tai Greta, tave pasikviečiau dėl to, kad visų pirma, tu esi labai charizmatiška, atvira, tuo pačiu drąsiai veiki, nebijai rizikuoti, veiki, nu, kiek skaičiau, kiek domėjusi, dažniausiai tik tai, kas patinka, drąsiai atsisakai, net ant tokių fotosesijų, kurios mažiau patinka naktiniuose klubuose kažkada atsisakai, tai labai faina tas gebėjimas valdyti savo gyvenimą. Ir taip pat dar patinka, kad tu kalbėjai apie seksualumą ir padedi moterim fotosesijų metu atsiskleisti. Tai, nu, labai, labai faina ir šiandien mes kalbėsim ir apie seksualumą, ir apie tavo karjerą. Tai va. Labai smagu, man podcast'ai grinai atrodo komplimento ateini pasirinkti, kai žmogus pristato, taip klausais ir galvoji, negi čia apie mane. Tai labai mėla, labai ačiū. Ir aš pasiruošus apie viską papasakoti. Tai pirmas mano klausimas yra, kad tu nesenai, vat, kaip tik čia dar vakar, man atrodo, ar užvakar išsidėjai nuotrauką apie tai, kad tu niekada nebūni nevairuotojo keleivio pozicijai. Jo, yra pats terminas passenger princess, kur mergaitės, kurias nuolat berniukai vežioja, taip save vadina, žodžiu, ir aš keldama tą nuotrauką ten lipus buvau ant vairuotojo vietos ir kažkaip sugalvojau būtent prierašą, kad never a passenger princess, nes kaip tik tą dieną tokią mašiną testavom, ruošėmės kitą dieną testuoti, jo aš apie ją galvojau, kad man ją duos vairuoti, nors ten jos niekam neduoda vairuoti ir aš taip dar labai dažnai mąsčiau apie tokį dalyką, kad kai, dažnai kai fotografuodavau vestuves ir ten būdavo kažkoks įdomus automobilis išnuomotas ir visą laiką jaunikis vairuoja. Ir man toks, aš taip mąstydavau apie savo vestuves ir galvoju, nėra šansų, kad per mano vestuves ne aš vairuosiu. Tiesiog nėra, mes galėsim imti du automobilius, tarsi man nesvarbu, bet aš vairuosiu per savo vestuves pati, žinai. Su suknelė, jeigu reikia, aš ją nusimsiu, bet jo. Tai, pavyzdžiui, man atrodė, kad nu, aš nuskaičiau dar kitaip tą žinutę. Mm-hmm. Ir aš žinau, kad tau patinka automobiliai, čia dabar irgi ieškojo, kaip galėtum perdažyti ir panašiai, bet aš perskaičiau apie tai, kad tu esi kontrolierė savo gyvenimo. Ir man labai patiko tavo mintis kai kurios apie tai, kad nu, tu esi pats žmogus atsakingas į kitų žmonių, kaip jie ten komentuoja, arba kitų žmonių emocijos, arba kažkokie kiti veiksmai, arba ko nori pasiekti. Ir man ta kontrolė savo gyvenimo, kad atsakomybės prisiėmimas šitoj vadžinutėj labiausiai nusiskaitė. Jo. Matai, žinai, čia pasąmoningai kartais gali parašyti kažką, turėdamas omeny vieną, bet tai ant tiek tave atspindi, kad tai gali netgi ir vat, persiduot tą kitokią žinutę, kur irgi yra visiška tiesa. Ir jo, su ta kontrolė, tai gana slidus reikalas, nes aš seniau save laikiau tokią control freak'ę jau iš tos pusės, kad negalėdavau netgi kartais prisitaikyti, nes viskas turėdavo vykti pagal mane ir mane išgazdindavo, kai vykdavo ne pagal mane, žinai, ir tai tave išmuždavo iš vėžių, bet kadangi aš buvau ant tiek norėjau to susaiką kontrolę savo rankose, logiška, kad gyvenimas tave išmuša gana dažnai, žinai, ir vyksta ne taip, kaip tu nori, nes sunkiau yra sukontroliuoti absoliučiai viską, kas aplinkui vyksta, negu tiesiog savo reakciją iš tiesų ir per patirtis visokias, per tą gavimą tokių šlapių skudurų per veidą, pavadinkim, išmokau tiesiog to, kad tą kontrolę reikia tik apie save ir pasilikti. Vat apie atsakomybės prisėmimą, apie gebėjimą sukontroliuoti savo reakciją į bet kokią situaciją, o ne bandyti sukontroliuoti situaciją. Bet kaip tada
pradėjai keisti tą, nes čia atrodo, žinai, lengva pasakyti, o čia nekontroliuok. Jo. Nes aš pati turiu tą ir dar turėjau už tokį, kad aš prisimdau kaip tik visos aplinkos atsakomybę Taip. Už visus žmonės, už tai, Taip. kaip jie jaučiasi. Ir, nu, nes vaikystėje turėjau tokias galbūt patirtis, kada man reikėjo rūpintis ten daugiau mama, sesė, Jo. dar kažko. Tai vat įdomu, kaip tau, kas įvyko, kad tu pakeitai, nes šiai, nu, įpročius keisti, tokius įsisenėjusius nėra. Taip, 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 tokius esminius įsitikinimus, ypač iš vaikystės, kurie susiformavo ir tu jau tiesiog tai priėmė kaip kažkokia tiesa gyvenime. Tai jo, man irgi labai panašiai buvo ir iki dabar dar išlenda tų situacijų, kur tu bandai apriepti daugiau negu turėtum. Bet galbūt vat, visokios įvairios terapijos, hipnoterapijos labai padėjo, nes tu tiesiog, kai tu garsiai išnieki apie tai, kaip tu galvoji ir kitas žmogus vat, pakvešinuoja, tai tu tada geriau taip pats pažiūri ir pastebi tai, ko galbūt tu, nu, vat, tiesiog natūraliai eiga taip gyveni ir priemi kaip, kaip tiesiog, kad taip, nu, taip duota ir taip vyksta ir kažkas vat, paklausio, kodėl ir tu pirmą kartą susimastai, kodėl iš tikrųjų aš taip galvoju, kodėl iš tikrųjų aš galvoju, kad kažkas yra mano atsakomybė. Tai aš manau kažkaip, vat, kai pradėjau eiti visų sąmoningumo keliu, pradėjau sportuoti, bendrauti su žmonėm, kurie yra labai šituose visose dalykuose pažengė, sakykim, jie mane vis paprotindavo ir aš tada labai jau nuo mažens iš tikrųjų buvau savę analizę linkus ir visą laiką mama kartodavo, kad nieko nebūna be priežasties, tai aš pradėjau šitą taikyti ne tik įvykiam, bet ir savo mąstymui, kad ir mano mąstymui yra kažkokia priežastis, kodėl aš taip galvoju ir kapstyti ir ieškoti tų kažkokių tikrųjų esminių atsakymų, iš kur jisai susiformavo tai. Tu dar buvai užsiminus apie tokį, nu, kitą savo savybę ir valdingumą tuo pačiu, jo. Ir kritikos nepriėmimą. Tai taip, kaip su taip, tom, taip, taip. Ar tas pats, kad kalbėjimas su psichologu įgarsini, ar čia šiek tiek kažkaip kitaip vat, su tuo keitai? Su valdingumu ir kritikos nepriėmimu, tai kaip tik dabar skaitau knygą, Julia Cameron parašius yra The Artist's Way, vadinasi. Nereali absoliučiai knyga apie tai, kaip išlaisvinti savo vidinį menininką. Net jeigu tu galvoji, kad jo nėra, nes jis yra pas visus, tik tai pas daugelis yra užsiblokavęs ir irgi bijantis kritikos, neleidžiantis savo kur. Žinai, yra labai daug žmonių, kurie giliai vidui svajoja kažkokiu būdu išreikštą savo kūrybą, meniškumą ir panašiai. Bet tiesiog savo to neleidžia, nes jie lygina save su kitais, kurie automatiškai, tarkim, jau yra pažengę, žinai, ir save labai skalpuoja. Tai va toje knygoje rašo, kaip tik buvo tokia užduotis, ten kas savaitę būna kažkokių užduočių, tai buvo užduotis parašyti apie kažkokį įvykį, kur tave va, kažkas, tavo kūrybinis monstras ten tai buvo pavadinta. Mhm. Taigi tave vaikystėje kažkas taip riebiai sukritikavo tavo kūrybą ir tau tai ant tiek įsiminė, kad tave tai paveikė ir žodžiu aprašyta situacija ir žinau, va, kad ją tu galų galę paleistum ir save paguostum, kad tai nebuvo taip reikšminga. Tai va man su kritika galbūt labai padėjo suvokimas, kad manęs įžeidžiai nėra pakritikavęs žmogus, kuris man būtų pavyzdys. Žinai, yra kritika ir gali, nu, ta prasme, tu labai konstruktyviai tai pasakyti ir kažkaip žmogų skatindamas patobulėti. Tai čia, man čia net ne kritika, man čia paskatinimas, čia įkvėpimas ir taip toliau. Ir žmonės, kurie iš tikrųjų mane įkvėpė, kurie man būdavo pavyzdys, jie niekada nėra su tokiu neigiamu tonu, man pasakė kažkokios pastabos ir aš supratau, kad bandžiau, vat, prisimindavau tos monstrus kritikos ir aš pagalvau, ar tie žmonės iš vis patys yra sukūrę, atsakymas ne. Ir ar jie, nu, tai automatiškai nėra sukūrė mano srity, tarkim, kažko geriau už mane, nes jie iš vis nieko nedaro. Ir aš galvoju, kodėl aš turėčiau iš vis kreipti dėmesį į tokių žmonių nuomonę. Bet man va, tas kažkokia va, ta kritikos baimė seniau labai labai didelė būdavo. Aš iš vis, kai pradėjau fotografiją, netgi pradėjau ją tokioje uždaroje anketui, kurią bandžiau per hashtagus Instagram'e, kad jinai pataptų populiari tarp užsieniečių, kad tik lietuviai iš vis nesužinotų, ką aš čia veikiu už uždarų užuolaidų, kad fotografuoju. Ir kažkaip, kai pamatė pirmas lietuvis pažįstamas žmogus, nepalaikino vieną nuotrauką, aš galvojau, man širdis sustos, nes galvojau, visio, man išriša dabar, jie žinos, kad aš fotografiją ir man čia atrodo pasaulio pabaiga, ta prasme, kad žmonės, žinai, vat matai, ant kiek susikuri savo galvoje tų kažkokių, vat tų monstrų ir taip toliau ir kažkokių situacijų, kas gali nutikti, kur tai iš tikrųjų visų pirma visiškai nesusijęs su realybė, o antra, jeigu jos ir nutiktų, kas nutiko, kad žmonės sužinojo, kad aš fotografija, aš dabar iš vis gyvenu iš to.
O realiai bandžiau nuo to pabėgti ir pasislėpti. Tai va, ir čia tokie va, irgi tie vidiniai kažkokie demonai, kur jie tau ten kužda tas nesąmonės, žinai, kaip velniukas ir angeliukas ant pėties būna nupiešti per multikus. Tai va, jie mane tikrai, ypač kai buvo mažesnė, labai persekėdavo, kuždėdavo, šnipždėdavo. Atsimenu netgi momentus dailės mokykloje, kai eidavo mokytojas vidury tapimo, pavyzdžiui, pažiūrėti, kaip mums sekasi, aš atsiguldavau ant savo stalo, užstodavau, kol jisai praeidavo, kad jisai iš viso net nežiūrėtų, nes aš nebūčiau tiesiog atlaikius nei vienos jo pastabos, kad nu, biškį kitaip čia daryk. Tiesiog galvodavau, aš nenoriu to žinoti, negadink man mokytojas, aš ten, nu, yra šansų, aš būčiau nebenorėjusi iš tapyti, tarkim, to darbo. Tai aš kaip pabaigdavau, nunešdavau, nu, ir ten viskas okei, tarkim, būdavo galutiniam rezultate, tai gaudavau ten tą pažymį, man būdavo žymiai geriau taip, nei vidury darbo gaut kažkokią pastabą, kaip netgi jį geriau padaryt, nes ant tiek nemokėdavau šis jokio komentaro priimt, bet per laiką ir išmokau turbūt kažkiek, nes tiesiog sakau, aš pradėjau gilintis, kas man jos sako, ir truputį susivaldžiau ir pati savy, kad nu, iš mokytojo tai buvo galima priimti kažkokią pastabą irgi, nes tai yra tik tai, nu, jis mane moko galų galia, aš netėjau mokėdama, tai vat. O gal atsimeni kokią paskutinį situaciją, kada buvo, tarkim, racionali kritika arba net tas grįžtamasis ryšys ir jisai kaip ir teisingas, bet tau nebuvo patogu, žinai, kad kilo kažkoks suirzimas ar ten dar kažką. Konkrečios situacijos neprisiminčiau, bet tiesiog žinau patį, ta prasme, žinau situaciją, bet tai nebuvo konkretė, žinau, kur man būtų nepatogu ir turbūt kažkada tai yra nutikę kažkiek, bet kai klientėm nusiunčiu nuotraukas, man visada yra tokia kažkokia baimė, kad jos kažką pastebės ir jom kažkas užklius, ką aš būsiu pražiūrėjus. Ir man automatiškai atrodo, nu, čia tu jau profesionalė, turėčiau nebepražiūrėti nieko, žinai, bet tu esi tik žmogus ir visą laiką įmanoma, nu, ta prasme, valandų valandą žiūrinti nuotrauką, žinai, ten prisizūminusies iki begalybės detalės, renkant plaukelius, taškelius, dulkelius, žinai, įmanoma kažką pražiūrėti. Ir va, man labai visai, ką kažkaip, nu, va, kai klientė, jeigu atsiduriu situacijų, kur man parsiunčia nuotraukas, nu, neparsiunčia atgal, o paprašo, kad dar kažką ekstra pataisyčiau ir jai atsiūšiau, man taip, nu, kartais truputį taip nemaloniai sureaguoju, galbūt, nes tu automatiškai galvoji, va, aš kažko nepadariau, kažką padariau blogai, žinai, bet man svarbiausia, kad klientė pasakytų, iš tikrųjų, visai, ką klausiu komentarų, jeigu reikia kažko pataisyti, kad drąsiai siūstų atgal, nors ir 10 kartų taisysim, tam, kad mano tikslas yra, kad žmogui galų galia tos nuotraukos būtų širdžiai mielos, patiktų, žinai, ir norėtų visus namus jom išsitapetuoti, o ne kad priimtų, bijotų man kažką pasakyti ir tyliai nesidžiaugtų. Tai. O esi patyrus tokį, kad neišsako žmonės, kaip jaučiasi? Taip, vat nežinau. Net labai tikiuosi, kad išsako. Nežinai, dažniausiai jisai, ką gauni kažkokį feedbacką, nusintęs nuotraukas, nu, kad ten džiaugiasi, patinka taip toliau, matai, kad įsikelė. Kartais žmogus net ir neplanuoja, pavyzdžiui, jų keltis ir tu, žinai, pastebi, kad jisai jų neįsikėlė ir tada gal biški toksai būna, kvešinuoja, tai kas su jom blogai, žinai, gal nepatiko, bet aš irgi, pavyzdžiui, pati turiu fotosesijų, kurių tiesiog nesikėliau, nes nu, dar nepajaučiau, kad momentas, ne dėl to, kad man ten kažkas nepatinka. Tai vat, aš stengiuosi nebepergalvoti ir nebekurti, jeigu man jau tada laužo galvą, aš paimu ir paklausiu. Ar viskas gerai, žinai, matau, kad nuotraukų, pavyzdžiui, neįsikėlė, ar gal kažkas, gal nori, kad dar kažką jas pataisyčiau. Bet aš su klientėm jau fotosesijos metu bendrauju taip, kad jos žinotų, kad man gali drąsiai sakyti taip, kaip yra. Dar tu užsiminėjai apie tai, kad tu, nu, tas situacijas, kada buvo kažkokia vaikystės traumoje, ten jas padeda tau nu, išsirašyti ir panašiai. Taip. Ar tu atsimeni konkrečius dalykus, nes aš dabar pradėjau girdėti, vat, kad tu pradedi prisiminti senus hobius, ten dainavimą ir panašiai. Jo. Ar čia buvo kažkokias... Išbėgti aikštelę. Nu, vat įdomu, iš kur tai kyla, nes tarkim, aš dainavimą irgi mokiausi vien dėl to, kad aš vaikystį kažkada chore dainuodama turėjau solo. Man sekėsi, aš lankiau muzikos mokyklą, man sekėsi ir mane paprašė padainuoti solo. Ir aš pamiršau žodžius. Nu ir tada, aišku, ten į komandą išsityčia, aš gavau traumą, niekada gyvenime nebedainavau. Kaip žiūrė. Nu ir tada pradėjau vokalą mokytis dėl savo jausmo, kad aš išdrįšiau kalbėti, išdrįšiau reikšti, nes seniau bijodau iš vis kalbėti, pakalbinti žmogų ten dar kažką. Tai mes šiandien pakviesi drįsą. Tai va, bet vokalo pamokas turėjau. Jo. Jos man padėjo. Tai vat klausimas, labai kaip faina tau ir ar buvo kažkokių kitų dalykų, kuriuos tu išrašiai ir paleidai, pradėjai daryti, nu vat, kaip tas dainavimas iš viso čia, gal toks platus klausimas. Jo. Labai.
Su būtent dainavimu, tai aš 3 metų pradėjau dainavimą lankyti, tada koncertuodavau jau 3 metų ant scenos prieš, ta prasme, ten didelės žmonių minės, 4 metų manas per teliką rodė irgi, toj Forum Palace koncertavau angliškai, tai man va čia, šitą vietą aš nesuprantu kaip, bet man, aš gal nesuvokiu, ką aš darau tiesiog. Man liepia dainuoti, užvyniavo garbanas su nepatogiais metaliniais bigudžiais išmėgau, užmojo kažkokius karolius, liepia dainuoti ir aš dainuoju. Aš tada nesijaudindavau, nes tu vaikas, žinai, tu dar nesi įsivaręs tų baimių, iš tavęs dar niekas nepasijokė, nes tada dar nei niekur, žinai, nei darželį dar vos nejau tokia maža, ten namuose niekas iš manęs nesityčia, aš ten buvau, jaučiau žvaigždėti po, žinai, tai vat šita vaikystė šitas padėjo, vėliau žinai, gyvenimas truputį uždaužo tik. Tai vat čia, žinai, kurioj dalykas nutinka, tai su dainavimu, kodėl aš jį grįžau, nes pabandžiau nusifilmuoti kaip dainuoju ir buvo taip blogai, kad aš galvojau, wow, kur tai? Supratau, kad čia yra, šitas įgūdis reikalauja praktikos, ta prasme, ir tu negali jo paleisti ir tada sugrįžti ir galvoti, kad tu čia, žinai. Nes tikrai seniau labai patikdavo ir su gitara groti, dabar tik nebegaliu dėl nagų ir su fortepijonu ir ten padainuoti visą laiką su drauge geriausia mūsų pagrindinė veikla būdavo susitikti, ten kažkokius bandyti coverius filmuoti, labai žodžiu, labai patikdavo tikrai nuoširdžiai ir tada nusipirkau dabar visą, galvoju, sugalvojau čia vieną dieną, grinai, čia man buvo 3 dienų hobis. Sugalvojau, kad viskas, perku visą muzikos rašymo įrangą, dabar aš čia pradėsiu kur dainas, tipo namuose pati vieną, ir viską nusipirkau ir rašiau savo pirmą kartą, aš paklausiau, aš galvojau, wow, ar galima gražinti, bet, nu, tipo, praėjo biškį laiko ir nebegalėjau gražinti, ir dabar tiesiog televizorių namie užstoja mikrofonas, kurį naudau vieną kartą ir realiai išsigandau. Tai va, sugalvojau grįžti dainuoti ir šiaip. Nusprendžiau turėti hobių, kurie nėra niekaip susiję su mano finansais, kad truputį būtų mažiau atsakomybės. Nes mano visi hobiai patapo mano pajamų šaltiniais, kas yra labai faina, dėkui Dievui ir kad tik taip ir būtų. Bet aš nebeturiu hobių, kurie tiesiog man hobių. Nebūtų taip. Ir aš galvoju, nu, lemba, kažkaip gal reiktų kažkokios neįpareigojančios veiklos, kuri geriau man kainuotų, o ne aš galvočiau apie tai, ar čia padarysiu ją sėkmingai, kad man atneštų pinigų. Aš ten galiu labai nesėkmingai dainuoti. Tai. Bet ar svajojai būti atlikėja? Ne, aš labai save realistiškai matau ir aš suvokiau, kad aš neturiu tų galimybių. Ta prasme, aš galiu dainuoti chore, aš visada pataikysiu į ritmą ir natą, bet aš neturiu absoliučiai netruputį išskirtinio balso ir aš galiu padainuoti sąlyginai gražiai, kad žmogui nerieštų ausies, bet aš nesu atlikėja ir aš žinau savo vietą. Tai. Okay. Bet apie fotografiją irgi taip galvojai pradžiai, ne? Apie fotografiją, ne, nes aš galvojau, kad aš užsienį, palauk, nepamiršk, aš galvojau, kad aš užsienį patapsiu, žinoma. Ai, tai tu nenorėjai Lietuvoje rodyti? Nenorėjau Lietuvoje, nes nenorėjau išgirsti, ką draugai apie tai galvoja. Jo, aš tiesiog nebuvau suinteresuota. Okay. Jų nuomonės išgirsti. Tai dabar vis tiek apie tos naujus projektus. Čia irgi buvo klausimas, kaip tu pradedi tos naujus, kaip tau būti... Nu, tam nepatogume pradėti kažką naujo. Ja. Kaip tu išdrįsti ir čia tas pats gal įeina tas, kur kalbėjom, kad GO3 projektas, kažkas naujo. Kaip tu pradedi, kaip jie atsiranda tie nauji ir iš viso, ja. Kaip su tuo būni? Su tuo išdrįsimu aš galbūt turiu tokį truputį heką gyvenime ir galbūt sukčiauju šitoj vietai, nes aš nepradedu nieko, kas man kainuotų absoliučiai viską. Tai reiškia, kad jeigu tai sugriūtų, aš nuo to nepražūčiau. Aš visada turiu įgūdį fotografuoti ir aš galiu tiesiog, jeigu jau matau, kad tie mano nauji projektai man didelė finansinė dobė patampa, aš galiu visai ką pofotkinti ir truputį atsigauti. Tai man galbūt ir žmonėm tada tai patarčiau, jeigu įmanoma turėti tą savo šiokia tokia planą B ar netgi C ar whatever, kad tu visada saugiai galėtum grįžti lygiai taip pat, kai man pasiūlė važiuoti į Kiniją dirbti modeliu. Aš turėjau labai labai blogą nuojautą apie tai ir aš žinau, turbūt, kad man teks iš ten grįžti, tai reiškia baudos už savo pinigus, taip toliau, ko daugelis merginų išvažiavusios, su jos važiuoja 15-16 metų, negali sau leisti ir tu turi realiai taikstyti su absoliučiai bet kokiom sąlygom, nes tu tiesiog neturi nei savyje stiprybės pasakyti, nutraukiu sutartis, taip toliau ir kad noriu grįžti, nes aš irgi kaip parašiau, kad viską noriu nutraukti, aš išvažiuoju, man pasakė, kad bet čia bus baudos, taip toliau, gerai sakau, kur sumokėti, aš skrendu Lukašių biletą pirku. Tai va, tai man labai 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 padeda šioks toks bent finansinis užnugaris ir aš visą laiką noriu turėti. Aš niekada nedaryčiau nieko iš visų savo pinigų, iš daug pinigų daryčiau, iš visų ne. Kad tiesiog realiai galėčiau truputį pragyventi ir tarkim, kad ir mėnesį atsigavinėti, žinai, nuo kad ir kas nutiktų. Tai va,
Tai va šitas man labai padeda su naujais projektais, o apskritai aš tų naujų projektų pas mane ten idėjas galvoje verslo verda, tai aš dieną po tris galėčiau sugalvoti, bet man nebėra tiesiog paroj valandų ir mane nuoširdžiai pačią gazina, kai man dar kažkas šauna į galvą ir kai aš dar kažką turiu daryti, nes aš tiesiog nebespėju. Tai va dabar žmogui darbinau pagaliau, kuris man truputį padės ir darys visus tos tokius darbus, kuriem nereikia mano pačios pasirodymo, mano veido ir dar kažką ten visiems skambinėti, su visais kažką derinti, nes va čia man tokia mano silpna vieta buvo, kad aš tiesiog neprisiruošdavau ir labai daug kas užsivilkdavo ir panašiai. Ir va netgi būnant Kinijoje, iš tikrųjų ant tiek ten turėdavau nemažai laisvo laiko, buvau nusimetus visas fotografijas į šoną, kad pagaliau projektus, kuriuos metus bildenau galvoj, pagaliau ten būdama tris projektus sugebėjau įgyvendinti, kuriuos metus sukau galvoj. Tiesiog vat, per trumpą laiką ten. Tai va šita vieta labai vat, padėjo nurimti tiesiog ir bet aišku, va tam nurimti. Tai žmogui, kuris turi eiti kažkokį darbą, žinai, užsidirbti pinigų, kad jis turėtų iš ko pragyventi, kada jam nurimti ir atsiplėšti nuo viso to. Aš Kinijai tiesiog norėtų iki vakaro, nieko nevykdavo, žinai, kol nereikdavo dirbti ir turėdavo visą pasaulio laiką, nebūdavo aplinkui nei pažįstamų, nei draugų, kita laiko juosta, tai turėlį tiesiog, nu, aš ten jautaus kaip tylos stovyklai, aš to ten ir važiavau, labai to norėjau, va tos atsitraukimo nuo visko ir va tada, kai tu esi pilnai atsitraukęs, tavęs niekas nebeblaško, žinai, tada tos idėjos pradeda generuotis ir virti ir pagaliau tu atrandi savį jėgų ir laiko, nes jau tu nebeturi absoliučiai ką daugiau veikti, tai might as well jau pagaliau jas ir įgyvendinti. Tai va. Ir sakau, va čia nebent va, žmonėms žinai sudėtinga, kurie va dirba kažkokius darbus, turi tų idėjų dėl to. Mes su treneriu visai ką kalbam, kad žmonėm, kurie tarkim dirba žinai nuo pirmadienio iki penktadienio, tom konkretesnėm valandom, tarkim vakarais, jau nebeturi jėgų ten kažkokių žinai verslų idėjų gvildenti, jeigu tu taip dirbi. Savaitgalį yra, tai be abejo, tu nieko nebenori, tu nori tik atsigulti ant fotelio, žinai. Ir dirbi dar tokį neįdomų darbą, tai dvigubai tas tada taip. Darbas užima taip. Valandų, taip, o jeigu dar stresą taip. Patiri, tai iš viso dar daugiau tų valandų yra negu 8. Taip, faktas, tai va. Ir žinai, tiem žmonėm tada savaitės dienos, sakykim, jau yra nurašytos, nu nebegali tu, žinai, prisisvaikat, ten grįžęs namo, dar jeigu vaikas koks laksto ar dar kažkas, kad čia dabar tu užsimsi kažkokiam kūrybom, žinai, tada jau galų galia miegas nukentėtų, dar kažkas, tas irgi yra labai labai svarbu. Tai va, mes su treneriu visai ir kalbam, kad nuo tokioj situacijoj tavo visiškai šventa diena yra savaitgalis ir čia realiai visas tavo gyvenimas priklauso nuo to, ar tu savaitgalį išnaudosi galų gale, vat, pagaliau kažką veikti, nes tai yra ta tavo laisva diena, ar tu jį čilinsi, nes tu esi pavargęs, žinai. Ir ta iš tikrųjų kūryba, man atrodo, žmogų galėtų netgi tūkstantį kartų labiau pakrauti, negu tas čilinimas, nes tu lauktum šeštadienį sekmadienį ne tam, kad pačilinti ir pailsėti, kas kartais būna tokia, žinai, bereikšmė veikla. O tu lauktum, nes tu turi kažkokią viziją, kažkokią didesnį norą, kuris galbūt pataptų tokiu dideliu, kad tau nebereiktų to pirmadienio penktadienio darbo, žinai. Tai va čia toks, nu, va, žinai, kad ne penktadienį vėliau nueit pamiegoti, nenueit išgerti ar dar kažko, kad tu atsibundi šeštadienį vidury dienos dužės, tu nieko nebenori, o tu kaip tik eini anksčiau miegoti penktadienį, kad tą savo nuovargį savaitės, kuo labiau atstatytum, šeštadienį ryte atsikėlęs, tu gali užkariauti pasaulį. Bet arba tu kariauji pasaulį, arba tu guli loji, nes tu pachmas, tai čia, žinai, aš visiškai pritariu, nes irgi seniau mėgdavau labai daug tūsinti, skaičiau ir kad tavo buvo ta situacija, kad atsisakėjau alkoholio ja. Ir tų vakarėlių galbūt perdėtų. Tai kai tu atsisakai, tada pradedi jausti tą gyvenimo kokybę kitaip, taip. Susirasti kitokių veiklų su draugais. Tu niekada nebesiauti lėjau į realiai. Taip. Tai va. O dar grįžtant prie to GO3 projekto, tai kaip tavo buvo, kaip jisai atsirado ir kaip kokia buvo pradžia, kaip ar drįsai, ar, nu, ar buvo baimių kažkokių, vis tiek kažkas naujo, ir gal galiu papasakoti, kiek ten trumpai apie tą patį projektą, kokia tavo taip, rolė. Taip, pats projektas buvo, kad mes su, mano labai geras draugas Norbertas yra, ir jisai su automobiliais užsiema, sakykim, ir mes abu, čia yra mūsų tokia labai sienti tema, ir jisai jau nekartą filmavosi va tuose GO3 projektuose, ir čia yra visiškai jo tokia, nu jis kaip žuvis vandenį ten prieš kamerą, tiesiog da realybę vaidinti, jau galima taip pavadinti. Realybės ten daug iš tikrųjų bus pas mus. Tai jisai, mes kadangi labai gerai sutarėm, bet jisai man vis, nu jis jau man kurį laiką siūlydavo, kad davai darom kažkokį projektą, davai sugalvok, ir aš sakau, davai aš būsiu už režisierę, kad tik man nereiktų eiti prieš kamerą, nes aš prieš kamerą,
Aš tiesiog prieš kamerą, aš negaliu būti juokinga. Man kažkur išsijungia. Ir dar prie jo, mūsų duete, tarkim, jisai būna tas juokingas. Aš labai dažnai su jo leidžiant laiką, nukritus ant žemės, tiesiog užpilvo susijėmus juokios tipo. Ir aš jam ir sakau, kodėl tu man siūlai, jeigu visa tai atrodys tiesiog tavo monologas, o aš žvengsiu, tipo, kampė. Sakau, kas čia per laidą, sakau, tau reikia to kažkokio, žinai, juoko foniniam, kaip, kodėl, kam aš, tipo. Tai va, ir kažkaip, kai pasiūlė, buvau aš va tada užsienį ir šitą projektą jisai man pasiūlė jau vat viską apgalvojęs, pats sugalvojęs va tą visą mūsų idėją, kad mes važiuojam į Vokietiją, apžiūrinėjam vis tiek labai automobilių, visa kultūra Europoje ypatingai yra susijusi su Vokietija, iš ten daug pareina labai kokybiškų automobilių brandų ir labai ten tų mašinų kokybiškų būna visokių gerai išlaikytų, tai va lietuviai seniau ten veždavo mašinas iš Vokietijos, tai sako, davai daroma tokį projektą, kad tipo mes važiuojam į Vokietiją, apžiūrim visokias vietas susijusias su automobiliais, nuvažiuojam į Nürburgringo trasą, kur irgi ten lenktynės vyksta. Ir, nu ir tada jau, kadangi vadinasi projektas vokiška svajonė, tai ieškom to svajonio automobilio, tik tie, kad jisai pasakė mūsų biudžetą tam automobiliui ir aš iš tikrųjų, va čia jau reikėjo mums pradėti filmuoti, nes man žandikulis iki žemės turbūt nutyso, kad aš negaliu atskleisti dar to biudžeto, bet man realiai nutyso žandikulis iki žemės ir aš pradėjau rėkti ant jo ir dar negaliu atsakyti, ar čia iš džiaugsmo, ar iš šoko, ar iš ko, bet žodžiu, tai buvau šokę, ta prasme, kad va tokį biudžetą turim ir ieškojom tos vokiškos savo svajonės ten. Tai va, šiaip, nu, buvo įdomu, bet man ten buvo labai, labai didelė nekomforto zona, nes aš pratusi žinoti, ką mes dabar turim daryti, nu, va, kaip čia, va, pavyzdžiui, gaut klausimą ir aš galiu atsakyti, man čia nereikia kažko vaidinti. O ten, Norbertas gal dar kituri daugiau patirties, jam buvo žymiai lengviau, nes jis atsuka į kamerą ir jisai ten jau plaikstosi, o aš dar truputį, nu, galbūt buvau susikaušius, bet pirmą dieną aš ten visiškai save galvoju, jėdžiau, kad Greta, tu privalai atsipalaiduoti, nes tu atrodysi kaip kaušiu, ta prasme. Tai aš manau, kad vis tiek jausis tas mano susikausimas, bet jau paskutiniam dienom visiškai jau man taip viskas dzin paliko, jau ten mašinai miegojom ir man jau buvo apšėdinį, kaip aš atrodau, nei ten, kad, žinai, kažkokiu negražiu kampu, nes faktas, tu ten nekontroliuoji nieko. Va ten iš manęs atėmė visišką kontrolę. Mikrofoną vaikščiam prisisegė visą parą, jis beveik visai, kai rašinėdavo, tai irgi tu turi, žinai, mąstyti ten, ką aš nekitą, eini tūliką išsijungti, bet, žinai, tai toksai kitoks projektas buvo. Šiaip tikrai norėčiau dar kartą pabandyti, nes manau, kad dabar žymiai drąsiau jaušiaus, nes sakau, man visiškai pasunėm dienom jau persijungi ir jau buvo dzin, jau irgi nebemašiau, ką aš neku, nes va ten esmė yra irgi nemąstyti, ką tu šneki, nes tiesiog mums reikia daug medžiagos, iš kurios po to, žinai, vat, susilipdys ta realybė, o realybė ne visada yra apmastyta, tu šneki ir šneki, tai va ten toks buvo man truputį labai nekomforto zona, labai labai nekomforto zona, aš pirmą dieną galvojau išprotėsiu, tai bet labai džiugiuos, kad pabandžiau ir dabar jau netgi pačiai ten verda idėjos, kokį čia darbą tu galima projektą daryti, tai va. Tai aš teisingai suprantu, kad čia realiai iš tos komforto zonos tave ištempia draugas, nu įtikina. Taip. O kaip kitose situacijose būna, kur, pavyzdžiui, nori daryti, bet ne komfortas arba... Skaičiuoju iki trijų, visą laiką. Skaičiuoju iki trijų ir tiesiog kartais tas du ir trys būna labai labai ilgas. Ir aš turiu tokį labai stiprų dalyką, kad aš man gailėtis praradus šansą yra... šautuvo į burną vertas momentas. Ta prasme, aš negaliu pakęsti jausmą, man baisiau tikrai nieko negali būti už gailėjimąsi, kad tu praradai šansą. Ir aš tai supratau kokių gal 12 metų ir aš tau pasakiau, kad aš geriau darysiu viską iš eilės ir pasigailėsiu, nudegsiu, bet aš žinosiu, kad čia buvo nesąmonė, nu ir gal nebekartosiu, gal kartosiu. Bet tiesiog tau pasakiau, kad niekada nebepraleisiu jokio šanso, jeigu man yra kažkokia galimybė, aš pabandysiu. Ką man tai bekainuotų ir kažko iš to išmoksiu galų gale. Tai aš ir nebepraleidau. Ir kad ir jaučiu, kad čia galbūt nėra žiauri gera idėja, tu ne visada gali tai nuspėti, žinai. Ir kartais ta nelabai gera idėja patampa geriausia idėja. Pavyzdžiui, Kinija, aš važiavau ten modeliauti, tas modeliavimas man nebuvo labai gera idėja ir man ten ta patirtis nepaliko didelio įspūdžio. Bet ten būdama, aš pradėjau tris veiklas, kurias ruošiaus kelis metus daryti. Apskritai pamačiau šalį, kurią gyvenime turbūt nebūčiau keliavus savo noru. Ir tokių susipažinau su tam tikrai žmonėm ir tokių buvo labai, labai, labai esminių dalykų, kur aš tikrai, man tai išėjo
tūkstantį kartų labiau naudą, negu, žinai, ten kažkoks nepasisekęs, tarkim, būtent tas dalykas, dėl kurio važiavau. Tai vat. Ir koks buvo klausimas? Dabar net ir aš pamiršau. Ai, vat, apie komforto zoną. Tai va. O šiaip va, kai būna kažkokie tokie, nu, ekspromptu, žinai, sprendimai, nu, pavyzdžiui, stovi ten kažkoks labai labai gražus bernas, žinai, ir aš ten labai noriu prie jo prieiti užkalbinti kažkas tokio, aš tiesiog skaičiuoju iki trijų. Arba ten, nu, nežinau, ten kokioje ekstremalioje karuselėje, žinai, man ten reikia nusprimti sprendimą eiti, ją nei ten šokt nuo alos ar nešokt, šokt su parašytu ar nešokt, skaičiuoju iki trijų ir tiesiog aš tau pasakau, suskaičiuosiu iki trijų, man čia jau viso gyvenimo taisyklės, suskaičiuoju iki trijų ir padarau tiesiog. Tai prasme, jeigu jau pradedu vienas, nesu nepadarius, kai jau prasideda vienas, jau viskas, no way back ir tada darai ir. Nebet, tu nebegali galvoti, nes su to vienas, iš tikrųjų, mintise tu jau tai darai. Su vienas tu jau priėmėjai sprendimą, kad tu darysi ir tas vienas iš tikrųjų esmės nebeturi, bet jisai duoda tau tokį saugumo jausmą, liktais tu čia ruošies. Bet su vienas tu jau eini daryti ir aš šiaip labai rekomenduoju šitą pabandyti kažkam, va, ypač grinai situacijose, kur reikia drąsos, žinai, va, prie žmogaus kažkokia ar dar kažką. Tai va. Tai čia, va, dar, kadangi labai panaši tema, žinau, kad tu daug manifestavai ir ten daug sekėsi dalykų, tiesiog atrodo. Bet man labai įdomu yra, kas nuo tavo veiksmų priklausomai pasikeitė tavo gyvenime. Tarkim, tas pats, kad atsisakėjai klubuose, nors nebuvo ten finansinio saugumo fotografuoti, atsisakėjai porų fotosesijas. Nu, kartais vis kažko atsisakai, kaip pavyzdžiui. Taip. Ar buvo dar kažką, ką tu dar darėjai, vat, kas nuo tavęs lėmė grinai ne tik apie manifestacijas, tai kad tu savo smegenis užprogramuoji, bet dar ir veiksmais. Bet net nežinau, atrodo man viskas taip su tokiu magijos prieskoniu visą laiką, nes kad ir ko atsisakytum, tada tau gyvenimas kažkokiu bumerangu parsiunčia, kur atrodo tu net tiesiogiai rankos neištiesi, kad tai vyktų, o, bet tu, žinai, būni vidumi pasiruošęs tiesiog tai galimybei ir tai kažkaip ateina, bet net neįsivaizduoju, pas mane atrodo man viskas ten su tokiu magijos prieskoniu, kad net sunku būtų įvardinti, ką aš pati jau dariau ir, žinai, nu, sakykime, nu, čia labiau seniau gal, eidavau daug, kad tikrai uždyką fotografuodavau, žinai, kur jausdavau, kad reikia. Buvo tikrai nemažai influencerių ir žinomų žmonių, kur norėjo, kur mėtydavo namiokus, taip netiesiogiai, kad, nu, tipo, pasiplanuojam fotosesiją. Jeigu yra dalelytė si, tai jau reiškia, kad aš pinigų negausiu. Okay. Nes, žinai, pasiplanuojam. Kodėl mes turėtume ją pasiplanuoti, tu jos nori, tu pas mane ją užsisakyk. Ir aš, žinai, nu, kartais taip susirašinėjau ir tiesiog parašydavau kainą. Žinodavau, kad neturėjau gal dar tuo metu tokio vardo, kad galėčiau išsidirbinėti. Nu, aš neišsidirbinėjau, aš parašiau savo darbo kainą, žinai. Bet, ta prasme, nu, dalinai išsidirbinėti, kai žmogus nori uždykai ir jam rašyti, iš tikrųjų, čia jisai iš manęs išsidirbinėdavo, bet atrašydavau, žinai, vat, savo kainą ir matydavau, kad būtų nepatenkinti ir tada nebenorėdavo, žinai, bet vat, turi atstovėti tokį už save jaustą savo vertę. Tikrai esu labai daug uždyką fotografavus, kur aš tiesiog vidum jaučiu, kad čia yra tai, ką aš turiu daryti ir man ten klausimų nekyla. Ir tikrai net ir neuždyko ir nemažai savo pinigų laiko investavus ir kažko atsisakius, žinai, kas atneštų pinigus. Tai va gal ką sudarius labai labai daug, ko daug kur uždyką sudarius. Toksai dalykas, kur tu nedarai tuo metu dėl to, kad tu galvoji, kad gausi kažką, gal tu tiesiog jauti, kad tu turi tai daryti, tu nemastai apie tą gražą, bet ta graža, jinai vienokioj ar kitokioj formai visą laiką gyvenime pareina ir vėl aš apie savo magijas. Tai. Nu, fainiai. Tai fainiai vis tiek, man atrodo, čia ta magija yra tuo pačiu ir jeigu tu jau susirašai savo svajonės, tavo smegenis, tu pats semiesi veiksmų nesąmoningai. Taip, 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 tu nesuvoki, tu padarai tą veiksmą, kuris galų gali yra teisingas, žinai. Taip. Aš ten laimėjau valstybės paramą, tai aš vis tiek užpildžiau dokumentus, taip, bet jinai nukrito man. Taip, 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 žinai, įkrito į sąskaitą, tai opa įkrito, ne, ne, ne. Jo, dar labai yra įdomu, kadangi tu esi, nu, tikrai, net nežinau, viena žinomiausia ar žinomiausia fotografija Lietuvoj ir netgi, ko gero, viena brangiausia arba finansiškai geriausiai gyvenančių ar susidėliojusių. Ar taip geriausiai gyvenančių, čia dar nežinau, bet kad brangiausia, tai nu jo, kažkas. Taip pat įdomu, kaip tu, nu, kaip tu taip susikūrei, kaip tavo, ar visą laiką, nu, vat irgi sakai, kad iš pradžio nepasitikėjai, darai nemokamai, kartais jau pradėdavai sakyti, kas vat pasikeitė, kad tu vat jautiesi verta tiek pinigų, kas įvyko tavo patirtyje, kaip manai? Keli esminiai momentai buvo. Aš būdama 18 darydavau po 5-6 fotosesijas per dieną. Dabar aš tiek per savaitę nepadarau ir niekada nedaryčiau. Darydavau per dieną. Aš imdavau
nedaug pinigų tada, saliginai, ten apie 100-105 eurų. Ir grinai man toks kertinis momentas, kur aš atsimenu situaciją netgi aplinkui, buvau savo automobilį, ką tik po paskutinės fotosesijos tą dieną, tai reiškia saulė jau leidžiasi, nes tu fotkini nuo pat saulės pakilimo iki pat nusileidimo, nevalgai, nes nėra kada, nemiegi, nes reikia kažkada retušuoti ir tu tiesiog va taip va ir leidi kiekvieną dieną. Nu ir aš uždirbdavau daug pinigų, sakykim, tuo metu, tokio amžiaus vaikui tai tikrai daug pinigų. Ir nusinčiau nuotrauką į savo šeimos čiatą, savo veido, mano pakei buvo tos spalvos, kur yra pripažinta juodesnė už juodą. Aš visiškai ten matęs, kad nu, buvo ten nevalgius, nemegojus, nepasidažius, aišku, nes nėra kada to atsikeli ir bėgi, visas susivėlus ir nusinčiau ten selfie. Ir parašiau, tos tokia, žinai, tokia pavargusio žmogaus šypsena, tokia, kur kaip parėjęs iš mūšio, ką tik toksai, kad džiaugies, kad išgyvenai tiesiog. Tai va tokia nusinčiau nuotrauką ir parašiau, šiandien uždirbau tiek ir tiek pinigų. Ir aš supratau tada, vėliau supratau, bet žodžiu, mano tėtis man atrašė matos. Jisai turėjo menyti tiesiog, kad matos, kad aš esu visiškai persidirbus. Ir aš taip užfiksavau ir man toksai buvo... Jisai nesureagavo į tai, kiek aš pinigų uždirbau ir aš supratau, sureagavo kad... Į tavo veidą. Jo, jis sureagavo į mano veidą. Ir aš tada supratau, tai vadinas, taip, palauk, kodėl šia man neplojo dabar. Ta prasme, aš save pagavau, kad aš truputį norėjau kažkokio pripažinimo galų gale, tokio pagirimo. Ir aš supratau, kad mano tėvai manim džiaugiasi bet kokiu atveju. Ir aš čia va tai va draskausiu ir įrodinėjau. Ir aš galvoju, bet kodėl aš savo šeimai parašiau, kiek aš uždirbu. Tarsi ne, ko aš pradėjau savęs klausinėti, bet ko aš norėjau šių. Ir aš supratau, kad man trūko to tokio kažkokio, nu va to tokio, nežinau. Aš net nežinau, ko man trūko, nes mane tikrai ir pagirdavo, ir, bet man reikėjo kažkokio viešo oficialaus pripažinimo, kad va tu esi šaunuolė. Žinai, va aš norėjau to kažkokio, nes galbūt tėvai kitokiais žodžiais, kitokiais veiksmais, ten galbūt kitiem žmonėm, žinai, manim džiaugiasi, bet man kažkokio va to trūko, supratau, kad ieškojau to pripažinimo kažkokio, bandžiau jį pasiekti per finansus ir persidirbdama ir va ten vieną naktį. Tai supratus, su draugės mamos pagalba, jinai ten manęs paklausė, tiesiog jinai manęs visiškai taip iš niekur klausė, sako, kam tu čia, ką bandai rodyti. Ir aš galvoju, ir mano pirmą reakciją, sakau, ką? Sako, kam tu čia, ką bandai rodyti. Ir man tada atrodo, mano pasąmonė man išspjovė atsakymą, kad vat, aš turėjau tą tokį, kad norėjau įrodyti vat, tėvam, šeimai, ten gal tėčiui vis tiek labiau su finansais, kad vat, aš labai labai esu kieta. Nes tėtis visai kas sakydavo, kad nu, tu man labai sekdavosi matematiką, ekonomiką, aš išvis norėjau ekonomiką studijuoti ir kažkaip, žinai, netrodo fotografija labai rimtai iš pradžių, kai vaikas pradeda ir aiškina, kad nu, aš niekada ir nesakiau net, kad būsiu fotografė. Tai toksai va gal man norėjosi rodyti, kad man nereikia dirbti to kažkokio ale rimto darbo, žinai, ten su skaičiais ir popieriais, kad aš uždirbčiau daug pinigų. Ir aš vat ir bandžiau tai rodyti. Ir biškiai jau tai buvo perėję, kadangi dar tik buvau pradėjusi daryti, dar nebuvau žiauriai nusistekenus ir išsisiemus, bet laiko klausimas, kada fotosesijose būtų nelikę kūrybos ir būtų toks konvejeris, žinai, tai būtų labai labai nefaina. Tai va, tada aš save sustabdžiau. Galvoju, palauk. Tai jeigu pas tave nori tiek žmonių, žinai, ateiti pasifotkinti, vadinasi, tikrai gali pakelti kainą. Ir jeigu ir sumažės žmonių, tavo finansai išliks vis tiek tokie patys. Sumažės klientų, aš vienam klientui paskirsiu daugiau laiko, daugiau jį susikoncentruosiu, automatiškai mes ten daugiau kūrybos galėsim apturėti ir panašiai. Tai vat šitokiu principu aš pradėjau va šitai suvokus vieną kartą, grinai va nuo to matos. Į mano veidą pažiūrėjus, aš suvokiau, kad aš turiu tai daryti dėl savęs, ne kad kažkam įrodyti. Ir tada aš galėsiu tą tikrą kūrybą atskleisti ir tuos tikruosius rezultatus atnešti ir tą, žodžiu, didžiausią santykį su žmogum užmėgsti, kai aš jam paskirsiu tikrai adekvačiai laiko, aš negalvosiu apie tai, kad čia to ateis kita klientė ar kažkas tokio. Tai va. Čia buvo toksai iš to tokio jaunatviško maksimalizmo noro uždirbti, žinai, galva, kai būdamas jaunesnis žmogus, tu truputį užsidirbi tų pinigų, tu tau truputį išprotėja, galva tiesiog, kad, o, aš nėra, nu, ne, man nėra stop, tada aš galiu varyti čia non-stop, žinai, ir uždirbti visus pasaulio pinigus. Ir buvo dar ir ateity keletą momentų, kur man pasakė, kad, žinai, pasakė, tu turėtum tiek ir tiek uždirbti, aš iš principo prisirašiau tiek fotosesijų, kad tiek ir uždirbau tą mėnesį ir, nu, kas iš to, okei, uždirbau, kas dabar.
Tai tu prisidėjai saugumo krepšelį ir viskas, ką toliau. Taip, taip, ir, bet esi tiesiog, žinai, kojų nebepavelki po to mėnesio, tu, ir net nebenori nieko. Pas gydytoje eiti pirkti vaistus. Taip, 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 taip. Tvarkytis visas ten. Jo, tada tu tais pinigais tvarkai viską, ką sugadinai, žinai. Tai. O irgi, va, tada nežinau, kiek tu nori pasidalinti, kiek tau yra finansiškai saugu, kokia yra suma tau saugi turėti sąskaitį, kad tu nejaustum streso ir ar dabartiniam tavo gyvenime būna, kad, tarkim, vis tiek nestabilus tas darbas, klientų nėra taip, kad nuosekliai kiekvieną mėnesį aš turiu po tokį savo skaičių susigalvotą. Na, aš jį pati galvoju, matai, kiek aš atsidarau laikų tą mėnesį, tiek taip. Ir užsipildo. Tai va, iš tos pusės, bet kai aš kartais sugalvoju keliauti, pavyzdžiui, 5 mėnesius, žinai, tai tada, nu, tada tu jau nori turėti iš ko, tai saugi suma, nežinau, aš norėčiau tarp metam į priekį santaupų, kad tiesiog metus laiko aš galėčiau, nu, išprotėti truputį, bet aš stengiuos, kad jų būtų pasyvių visą laiką. Ta prasme, aš turiu keletą pasyvių pajamų šaltinių, kad man nereiktų galvoti apie fotografiją nuolat, nes jos yra tokios greičiausios ir, nu, aktyvios, nes reikia kažką iš tikrųjų daryti. Tai, kad nereiktų apie tai galvoti ir galėčiau, nes tai yra kūryba vis tiek. Tu negali į kūrybą žiūrėti kaip vien pinigų šaltinį, nes kūryba greit baigsis tada. Tai bandau rasti tą balansą, duodama savo pailsėti nuo fotografijos, sakykim taip. Tai, o galiu pasidalinti, kokie tie kanalai? Nu, vat, turi mokymus, turi ten kaip influencerio nuomonės formuotoje. Kas dar? Kokie tavo yra tie visi finansiniai kanalai? Tai, vat, keletas tų mokymų kaip influencerio aš gaunu ir už reklamas tiesiogiai ir už kodus įvairius, kurie tiesiog žmonės, jeigu naudoja mano kodą, dažnai man kaupiasi, tarkim, pinigėliai, tai iš ten iš tikrųjų labai nemažai krenta ir aš supratau, kad, nu, visą laiką reikėjo taip dirbti su brandais, kad tiesiog procentą mokėtų iš tikrųjų, nes man bent jau labai taip apsimoka, nes gerokai daugiau užsidirba negu šiaip iš reklamų. Tik tokie tos pačios reklamos, tik toko laivai, tu irgi pinigų gauni iš tik toko laivų. Tada kontribį aš turiu mokymus su kamera, tada sukūriau mokymus su telefonu, kad irgi žmonės, nu, su telefonu kaip save fotografuoti irgi padariau. Galvoju, kas čia dar? Tai vat vienu metu tas modeliavimas buvo, tada nebebuvo, tada savo merčą turiu. Nu, žodžiu, tokie visokie. Ir visą laiką kas kartą, nu, vis prisigalvoju, ar turi dabar ateity projektų, ką nori pasidaryti, kaip tu sakai, bet gal nėra laiko. Jo, kuriem nėra laiko, dabar šią minutę ne. Dabar jau visus esu pradėjus daryti, jau turėtų kažkurio laikotarpiu pasirodyti ir išlysti viešumą porą mano naujų projektų. Tai labai laukiu, labai patruputį tas entuziazmas kartais nusėda, nes, nu, užsitempia viskas, žinai, atsiranda dalykų, kurių tu negali numatyti, atsiranda dalykų, kurie nuo tavęs priklauso ir tie terminai prailgėja, bet galų gale, nu, aš tikiuosi, kad viską pasidarysim ir vis dar būsiu pakankamai excited, kad žmonėm ištransliuočiau taip, kad ir jie būtų excited, kai jau tai galų gale išlysi dieno šies. Tai, va. Tai, nes man dar kitas klausimas apie santykį su tėvais, aš žinau, kad tavo tėvai išsiskyrė. Mano tėvai irgi išsiskyrė, kai man buvo 5 metai ir aš žinau, kaip man tai paveikė. Kaip tau tai atsiliepia tavo gyvenime? Mano gyvenime man labiau atsiliepia, kad mano tėvai... Mano gyvenime labiau atsiliepia tas laikotarpis, kur mano tėvai buvo dar neišsiskyrę, žinai. Tai dienos, kai jie išsiskirs, aš laukiu labiau nei savo bet kurio gimtadienio. Tai tiesiog tai buvo tragiškas mečas, bet kaip jie bus sako, kad kartotų viską iš naujo tam, kad tokie vaikai gimtų. Sako, turbūt to reikėjo, tos labai prastos chemijos, kad, nu, tėvai labai gerai sutarė ir su manim, ir su mano broliu, mes turim žiauriai, žiauriai artimą ryšį. Sakiau, nebevartosiu žodžio žiauriai, labai artimą ryšį. Ir kad ir kaip ten viskas bebūtų tarp jų, man tai atsiliepia tuom, aš visai, kad tėvam tai sakau, ir bandau jos nuraminti, nes, žinai, būna momentų, kad, nu, ten blogai patys jaučiasi, kad ten, žinai, namuose ten chaoso nemažai buvo. Tai visai, ką sakau, kad jeigu to reikėjo, kad aš patapčiau savarankišką, imli gyvenimui, kad aš norėčiau per jį skintis, kad aš norėčiau žinoti, ko nenoriu savo santykiuose, tai sakau, man dėkui Dievui, kad taip nutiko, sakau, mane tai padarė tik tai geresniu žmogum, labiau subrendusiu, anksčiau subrendusiu ir aš visiškai nesijaučiu kažko praradus, žinai, man dar užtenka tų vaikiškų savybių ir tikrai smagumo gyvenime, kur aš nėra taip, kad ten
kieme išėjus ten su kažko nepažadžiau, nes tuo metu, nežinau, ten tėvai namie pykos. Nu, ta prasme, aš nesijaučiu kažko baisi praradus ir aš už tai esu tik dėkinga, už tai, kad mano vaikystė nebuvo rožiam klota ir tai mane kažko išmokė. Aš jaučiuosi tiesiog sugebėjus iš to išmokti kažko. Tai va. O žinai, aš dar tevams sakau, jeigu būtų viskas kur kas geriau buvo, žinai, aš gal būčiau labiau palepus dar kažkokia, man viskas, nebūčiau turėjus to tokio variklio per gyvenimą eiti ir draskytis ir kaip tankas važiuoti, kas irgi į vieną pusę jau kaip per daug tu tankinies irgi tave truputį pastabdo ir žinai, pakvešinuoja tavo galimybės, kad tu negali taip eiti, tu turi būti švelnesnė ir taip toliau, bet čia jau šitos dalykus, žinai, vienokius ar kitokius dalykus tau anksčiau vėliau tenka spręsti vieną ar kitą pusę, tai va, man truko to švelnumo, gebėjimo žmonės prisileisti, gebėjimo pasipasakoti, atsiverti, o dabar realiai tai darau vos ne, nu, sakyk, viešai ant visos Lietuvos, žinai, pasakojo apie savo kažkokius... Išmokai, ar ne? Taip. Jau realiai net į kitą pusę. Jo. Man netgi vienas žmogus pasakė, kad tau, kuris ten mane analizavo, sako, tau va, tas viešas dalinimasis tau ir yra kaip pačiai kaip terapija. Sutinku dėl šito. Taip, nes tu su kitais žmonėms, žinai, dar padiskutuoji, taip toliau, tu pats, kai kažką išrašai apie save arba kalbi, tu save analizuoji, ką šneki ir tada galutiniam rezultate tu net ir padedi kitiem. Nes, žinai, būna, kad žmonės parašo, kad, o, man irgi tai buvo, niekada negalvau, kad ir tau tai buvo, nežinai, dabar jie žiūri, o, aš čia faina keliauju, fotografuoju laimingą, o buvo momentų, kur aš gyventi nenorėjau labai daug laiko ir aš ten mėnesius nei verkiau, nei šypsojus, nes aš nieko nenorėjau iš vis, žinai. Apatijoje. Ir taip, visiškai, ir apatijoje, tada jau verkiau, ir vien verkiau, ir, žinai, ir visokių, ir valgymo sutrikimų buvo, nu, tarsi, buvo visko, bet... Žmonėm šiai dienai tave žiūrint, žinai, atrodo, čia vos ne, man dar juokingiausia, kai, žinai, pasako ten tėvelių pinigai ar dar kažką, nu man tas toksai, netgi vieną kartą mačiau, mano mama atkomentavo jiem, kad jūs šiandien nusišnekėkit, jinai dar ir mum padeda, tai va kažką tokia, kai žiūri, prajokinau, ten to ištryniu viską ir mamos komentarai ir tą kitą, aš pratrinu visą laiką, man tu nesąmonė, aš net nenoriu matyti, tai va, bet jo, žinai, žmonėm atrodo dabar, tai dienai kitų jau ant kojo atsistojęs vienaip, o jie nematė tiesiog ir niekada nepamatys ir niekada nesužinos, kaip iš tikrųjų buvo, kai tu buvai savo tamsiausiam taške, žinai, dėl ko negalima žmonių, čia ne apie mane net kalbam, bet žinai, apie visus, aš irgi būna sužinau, kad ten artimoje aplinkoje kažkokiam draugam pažįstam, žinai, nutiko kažkokių dalykų, apie kurios aš net nežinojau ir tuo metu, nors ir bendravau su jais, jie su manim nepasidalino, žinai, ir tu galvoji, Jėzu, ašgi galėjau ten kažką nejautriai leptelti ar taip toliau, ir tu niekada nežinai 100%, kad žmogus, žinai, gyvenime dedasi ir toksai pradėjau savo nebeleisti labai ankstyvų žmonėm leptelį net dalykų, kurie, žinai, galėtų būti kažkokie įžeidus, jeigu aš, nu, nežinau, kas iš tikrųjų vyksta jo gyvenime, o šiaip tu niekada nežinai. Čia pastebėjai, kad labai daug šiaip ir žinomų žmonių ir yra turėję tą sunkią vaikystę. Taip. Ir panašiai, nu, jie iš savęs tada turi tą tokį norą daryti, keisti. Taip. Ir panašiai, pavyzdžiui, mano tėvai, kai įsiskyrė, tai aš irgi mačiau tą nesveiką santykį, tai aš išmokau toksiško santykio. Jo. Čia visą laiką vienas arba kitas, taip, arba tu tai priimi kaip normą, žinai, Petras buvo alkoholikas, turėjo sūnų Joną ir Algį, Jonas gėrė, nes Petras buvo alkoholikas, Algis gyvenė negėrė, nes Petras buvo alkoholikas. Tai čia, ką tu pasimsi iš tos situacijos, žinai? Aš tuo metu nesupratau ir kažkaip išmokau. Bet tu labai jauna buvai. Jo, ir bet aš tą supratau tik tai pradėjusi terapiją. Toks atrodo kaip, nu, išsiblavai, kaip nuo alkoholio. Taip. Ir mano mama dar taip tebe gyvena su kitais jau vyrais, bet tas pats patterns jo vyksta ir aš galvoju, okei, tai kaip man daryti, kad taip nebebūtų, kad aš nebesusikurčiau tokio gyvenimo ir tos išmoktos pamokos vis buvo. Ar tavo gyvenime dar buvo kažkokių, o tai ką išmokai iš tėvų neigiamo arba teigiamo. Mhm. Neigiamo ir teigiamo. Kur vat galvoji, nu šitą savybę tai nenorėjau, išmokau, nu bet... Ja. Čia, žinai, aš galvoju, kad priimti savybės net ir neigiamas yra cool. Taip, bet tą taip, suprasti, taip. Kad jis būna, nu, aš atsimenu, pirmą kartą verkiau, kai, kadangi su tėčiu negyvenau, kad, nu, man tėtis ten daug buvo neigiamų savybių. Ir kai aš pamačiau, kad aš turiu tas pačias, tai galvoju toksai, o ne. Jo. Bet kaip veidrodė pamatė. Po to aš pradėjau kažkaip jo ir džiaugtis. Bet tu jas ir pažabot tada gali, supranti, priėmus. Tu kai suvoki, kokia tu esi ir suvoki tą savo tamsėje pusę, tu ją
visas tikslas yra ją kuo labiau prisijaukinti. Nes kuo tu nuo jos labiau bėgi, nei tave anksčiau ir vėliau pavys ir nei tau pastuksensi petį ir tada tu atsisukęs peršyksi, žinai, tarsi, tu galvosi, tai tu vis dar čia, žinai, ir tu niekaip neatsikratysi ir tu gali bėgti nebėgęs, bet jeigu tu galų gale suvoki, kad tu toks, tu netgi aš kartais ir prasinešu kitiems žmonėms, pažiūrėjau, reikia komandai dirbti, sakau, jūs man, jeigu kas sakykit, kad aš užsičiaupčiau, kad nebebrukčiau savo nuomonės, nes aš labai nuomoninga, žinai, nevėl tai, žinai, influencerio nuomonės formuotoja, nes vis mane nuomonės, tai nors, žinai, samčiusiam, tai aš tiesiog žmonėm prasinešu realiai, sakau, aš esu tokį ir tokį, jūs man gali drąsiai sakyti, kad davai Greta, jau biškį užsičiauk, tu kai suvoki tą savo neigiamą dalį, žinai, tu gali ir lengviau žmonėm jau neišgazdindamas prisistatyti, taip, nes univierė vienu metu jau buvo kalbos, kad niekas nenorėjo su manim daryti grupės darbą, nes žinojo, kad bus geras pažymys, bet žinojo, kad kelias iki to bus, žinai, tik žvirkelis ir su didelėm dobėm, nes, nu, tipo, bus arba taip, kaip aš sakau, arba, žinai, nu, man, bet labai labai kiti išgirdau, žinai, irgi, nu, pareflektuoju save, kad truputį galbūt aš netaip elgiu, žinai, nereikia irgi sakyti, kad aš toks ir mane priimkit, bet tu taip joko formai gali, kad jeigu aš truputį peržengiu ribą, žinai, duot supras žmogui, kad tu nori taisytis ir kad tu nenori toks būt, bet tu tiesiog iš savęs tokiu būdamas, tu biškai gali šiek tiek vienu žingsniu peržengti ribą ir tada tu paprašai, kad tave sustabdytų. Aš va tai stengiuos, kad man pasakytų sustabdytų, nes aš manęs tai nebegali įžeisti, aš pati pranešiau, kad taip yra. Nu, ta prasme, žinai, sakys, Greta, užsičiauk, nustok čia vadovaut paradui, žinai, kai aš pasakiau, kad aš vadovausiu paradui, nu, tipo, sorry, aš vadovausiu paradui, o tada mane sustabdykit, žinai. Tai kaip aš galiu įžeisti, jeigu mane sustabdys, aš pati to parašiau. Tai va. Jo, o iš tėvų, ką perėmiau, tai galbūt turėjau biškai blogą santykį nesenai, vat, prieš 3 metus, nusišneku, prieš metus su puse, atradau savį naują problemą, kur aš galvojau, kad pas mane problema ten yra gal su vyrais labiau, žinai, ten, nu, visiems ten, biški su vyrais, biški su moterim. Bet aš supratau, man moteris susika būdavo labai wow taip toliau, bet aš radau savį tokį giliai vidų įsitikinimą, čia būtent hipnoterapijai mes juo užsiemėm, kad aš galvojau, kad moteris yra lame. Nu, tipo, aš galvojau, kad moteris, nes ten buvo tokia užduotis, greit atsakyti, tipo, yra žodis ir tu turi greit, kas tau pirmą šauna į galvą, žinai, atsakyti. Ir, žinai, ir aš ten vyrai, aš ten pas mane pašta verti meilės, mano draugė ten monstrai, žinai, nu, tipo, tokie labai skirtingi. Ir tada buvo, moteris yra ir mano atsakymas durnelės tiesiog, pirmas žodis, ir aš galvoju, ir aš taip viską peržiūrėjau, ten gyvenimą šventė, ten rūpestis, ten visi, žinai, tokie teigiami ir va, tu taip išrašydamas gali pažiūrėti ties, kuria vieta pas tave biški yra kažkokia bėda. Ir, nežinai, ten pas kitus gyvenimas kančia, žinai, ir taip toliau. Tai, ir aš taip žiūriu, moteris durnelės ir aš galvoju, o ne, va čia mes turim milžinišką bėdą, nes ta prasme, aš dirbu su moterim, aš esi įkvėpim, man jas nuoširdžiai patinka, bet kaip aš galiu tada iš esmės, ir žinai, va, kas buvo, aš niekada, ir aš supratau vieną dalyką, aš niekada nelaikiau moterų, su kuriuom bendrauju durnelėm, bet kažkodėl tas įsitikinimas apie tą visą giminę toks buvo, tipo, būtent moterų, žinai, ir aš... Prastesnės kažkuo nuo vyro? Jo. Ir aš tada supratau, kad realybėje nei vienos moters, kurią aš pažįstu, aš nelaikau prastesnį. Ir aš galvoju, tai kodėl tada va tai bendrai, va kodėl man tai, kas yra moteriška, atrodo prasčiau. Ir visą laiką aš tada supratau, kad visą gyvenimą kažkaip va, labiau save apsupdavau vyrais, tokiais labiau gal vyriškais hobiais, bent jau stengdavau juos išmokti, nes nenorėdavau būti tą durnelę. Žodžiu, darydavau viską, kad manį būtų kuo mažiau moteriškumo, nes manęs asocijavo su blogais dalykais. Ir tada va, mes per terapiją ir per hipnoterapiją va šitą dalyką labai aiškinamės ir aš manau, nuo tada man netgi matosi pagal mano Instagramą, kad aš labai labai pasikeičiau, pasikeitė mano ir kaip aš save pozicionuoju ir tikrai man žmonės pradėjo rašyti, kad negaliu atsižiūrėti, kokia tu moteriška ir man taip keista ir aš galvoju, wow, ar čia apie mane, nes aš buvau tokia maroska ir aš ant to žaidžiau ir man tai buvo kieta, man čia jūsų nereikia, man pagalbas nereikia, man jūsų pinigų nereikia, aš, žinai, niekur už save sumokėti neleisdavau, man čia būdavo, tipo, ką tu čia galvoju, aš neturiu iš ko susimokėti, žinai, va toksai, va toks visą laiką, toks lyg mane kažkas pultų, tokia ant vos, nežinai, tu mane priliestum ir iš karto vos nešokčiau tau į žaptus, žinai, vieną užmesti. Tai va, ir man čia būdavo cool, man dabar tai nebėra cool, man dabar tai, žinai, nu, kai žiūriu dabar, tai buvo tiesiog pasimetęs vaikas, kuris bijojo pasaulio, žinai, kai sako, duok pirmas, tai vat aš gyvenau duok pirmas mentalitete, kad manęs niekas nepastums, nes aš žiūriu kietą ir aš viską galiu pati moteris. Ir aš duosiu dar pirmai dantis, kad jum tai parodyčiau ir įrodyčiau. Žinai, aš dabar supratau, kad tu būni stipresnė ne tada, kai, žinai, padarai kažką pati,
nes tu viską moki. Tu būni stipresnė tada, kada tu sėdi, šypsais už tave daro kažkas. Va čia tu esi stipresnė, kai kažkas realiai, va, žinai, nu ta prasme, čia nebūtinai, tai čia toks hiperbolizuotas pavyzdys, bet aš dabar mieliau atsitraukiu kai kuriuose vietose, leidžiu kitiem man padėti, manim pasirūpinti, jeigu jie nori. Jeigu nenori, aš nešvaistau su tokiai žmonėm laiko, nes seniau švaistydavau. Jeigu manim nesirūpina, tai aš pasirūpinu ir savim, ir jais, ir finansiškai, ir visais kitais įmanomais būdais, žinai. Tai dabar biškin nurimau, susirinkau save, aš pradėjau truputį mąstyti, kad aš neprivalau visko duoti pasaulyje, aš galiu ir gauti kažką mainais, ir aš esu to verta. Ir jo, kažkaip truputį galbūt ir tai ir per tokią meilę savo pasireiškia. Tai. Čia kaip aš esu gavusi frazę, nu, apie bičius, kad Aiste, jeigu tu neleisi, kad tavim rūpintusi, tai tu ir trauksi tokio tipo vyrus. Būtent, būtent. Ir čia man buvo toksai, nu, bet aš leidžiu. Ir tada prisimenu tokį momentą, kai varėm ten į ežerą ir man pasiūlė rankšluostį paduoti ir aš sakau, ne, nereikia. Come on. Jo, tokie mini dalykai labai kur, smulkmenos. Ir tada taip. Supranti, kad jo, aš neleidžiu, nes aš galiu pati tokia stipri moteris ten ir panašiai. Ir žinai, dar čia va toks labai slidus dalykas, kai tu, pavyzdžiui, ateini santyki ir tu kiekvieną kartą sakai, nereikia, žmogus dėl tavęs ir nebedaro. Pripranta. Tada eventually tu žiūri, kad jisai dėl tavęs nieko nedaro, tada tu pyksti, kad koks jisai lopas, bet kad tu jį pavertei to lopu. Jo. Žinai, didelė dalim, aišku. Vėl čia toks labai labai diskutuotinas dalykas, nes ar bičas, kuris savy neturi lopo gyslelės, ar jisai pavirstų lopo, nu jisai neleistų, žinai. Jisai užbrėžtų ribą tikriausiai. Taip, bet aš manau, kad nu, vos ne kiekvieną žmogų per laiką įmanoma, nu tipo, žinai, jeigu tu vis atsisakai, numenkini tą jo norą padėti. Vyram dar yra vienas dalykas, jiem reikia, žinai, tų mini misijų, nu tipo, taip. Kad ir sako, iššūkio. Taip, tokio psichologinio, žinai, nu, va, kad jis yra naudingas, reikalingas, kiekvienas žmogus taip nori jausti, žinai, bet vyram ypatingai yra, kad tu turi jam sukurtos vietos pabūto vyrus, sakykim taip. Ir aš skaičiau netgi vieną tokį triuką, kad, pavyzdžiui, jeigu nori susipažinti su kokiu vaikinu bare, pavyzdžiui, žinai, pribėgi prie jo, o dieve, gali palaikyti mano striukę sekundę, labai labai prašau, ten kažką, žinai, kažkokiam tokiam distrese supanikuoji, kažkur nubėgi, grįžti, tada sakai, labai labai tau ačiū. Nu, žinai, jis iš karto jaučiasi, va, aš čia kažką padariau, tipo dėl jo, žinai, ir bet kokiam žmogui tai būtų čia nebūtinai vyram, tai čia toks va, psichologinis, žinai, ir gali tada jau pokalbį. Čia labai geras vienišas panas, žiūrėkit, taip. Nešiokitės tiesiog daiktą, kurį galėtų palaikyti, bet kad nepavoktų. Žinai, pareini nebėra su rankinuku išėjęs jau tai. Arba reik varyti tas vietas, kur nevoktų. Niekada negali žinoti. Tai vat, kadangi perėjome tą moteriškumo temą, nors dar gal ten įdomu, tas dar savybės, dar būtų ten ką pakapstyti. Ai, kapstys, dar terapiją pirmą kapstys. Nu gerai, tada einam į moteriškumą. Kaip tu padedi to moterim atsiskleisti, nekompleksuoti ir pati kaip savo tą moteriškumą puoselėjai? Nes vat, sakai, kad supratai, kažkas keitėsi, kad leidi pasirūpinti, keitėsi tavo mąstymas. Ką dar va, darai dėl moteriškumo puoselėjimo? Man gal atsirakino toks vienas dalykas, galvoju, kad jeigu, kad pavyzdžiui, jeigu aš iškišu nuogą petį, pati, žinai, ten kokį nuotrauką ar dar kažkur, kad tai nėra absoliučiai nei, kad vyrų dėmesio aš noriu ar dar kažko, aš tai darau, nes man pačiai tai yra gražu. Ir lygiai taip pat su moterim, kurias fotografuoju, mes fotkinam ir mes aikčiojam žiūrėdamas į nuotraukas, ne dėl to, kad vyrui patiks grįžus namo, supranti, gal to jo net nėra, o dėl to, kad jos pačios savo patinka, jos pačios savo gražus, jos pačios savo seksi ir jos lygiai tiek pat man seksi. Žinai, tipo, man, aš ten kartais, kai išneku per fotosesijas, tai atrodo, kad man vyrai niekada gyvenime nepatiko ir neimponavo, bet man patinka tik vyrai dėja. Ir žinai, aš ten taip tikrai, aš įsimyliu kiekvieną moterį ją fotografuodama, man, mes ją taip atskleidžiam, kad man, žinai, jinai pasirodo tokiom tikrom spalvom ir jos pačios man kartais pasako, aš negalvojau, kad aš galiu būti seksi ir man toks ir nervas ima, bet aš ir džiaugiuosi įrodžius jom, kad kiekviena gali būti visiškai kaip tu nori, taip ir būk, žinai, tu nesi kažkokia, nu aš čia galvojau, aš tokia, žinai, ten, nu, tipo, man čia jau neįmanoma taip. Žinai, viskas galvoj bet prasideda, kaip tu tą padarai? Kaip vat, jos atsiskleidžia su aš tada? Manau, jos jaučia, kad aš nuoširdžiai iki sielos gelmių netrupučio jų neteisiu, kad man nuoširdžiai yra gražu, kad aš tikrai nuoširdžiai sakau kiekvieną komplimentą, nes irgi būna klausia, kur tu išmokai taip komplimentus sakyti. Sakau, jeigu aš to būčiau mokiusis, jūs visiškai netaip jos reaguotumėt. Nes tu žinai, jauti, kada
O, gražiai Aistė, atrodo. Jo, gera poza. Jo, ir nu, arba neblogai. Nu, gal kitaip geriau. Žinai, labai vat kaip tu šneki, kaip tu žiūri žmogų, ką tu jam lepteli. Aš niekada nieko neleptelių neigiamo man ten. Aš niekada nesakysiu, žinai, ką žinau ten. Aš net ir nelepiu nei pilvo traukti, nei kažkaip temtis, nei ten kažko, žinai. Aš viską sakau, aš tave matau, man svarbiausia, nu, tipo, aš tave matau realybėje, aš jeigu kas biškį galėsiu pataisyti per Photoshop ir visiškai dėl to nesijaus morališkai blogai, nes tu gali įtraukti tą pilvą, bet aš tiesiog nenoriu, kad tu tai darytum, nes nuo to nukenties tai, kaip tu jausi, supranti, tu žinai, sėdi tokia vieną ant kaktos išsprogus, nekvepuoji 5 minutes, žinai, o kad aš ten pozą išlaušiu, man to nereikia, man reikia, kad tu gerai jaustumys, kad tu ten, žinai, pas mane visa šoktų man tą viliotinį, o tada, jeigu reikės, mes kažką ten biškį paslėpsim, pataisysim, į šešėlį padėsim, žinai, bet nereikia. Nereikia to daryti, nu, tai atsiskleidžia per išraišką veidą, žinai. O kaip moterim tada gyvenime savo padėti, va, tą, nu, žinai, puoselėti? Pasidaryti pas mane fotosesiją, tada, žinok, sakė, jau vaikšto kaip... Taip, ne? Jo, kaip modelį ant viršelį. Jo, ir jeigu kažkas joms abejoja, visada, žinai, gali nuotraukas parodyti. Ne, tai aš manau, kad va tokie karts nuo karto ritualai apie save gali padėti. Nebūtų tai pas mane fotosesija, aišku, nenuit kažkur, nesakau, ne pas vyrą, bet nenuit pas žmogų, žinai, kuris. Nu, tipo, būna man merginas pasako, kad ten fotografas leptelėjo tą ir tą, kad tu čia nefotogeniška, tai esi neįmanoma gražiai nufotkinti, taip nėra, tu tiesiog nemoki, žinai. Ir vat tokių sau pasidaryti kažkokių dienų apie save, žinai, ir daug dievę, kad, žinai, tai leistų finansai, ar ten laikas, ar vaikai, ir taip toliau, žinau, kad, žinai, būna žmonių, kur klausosi, žinai, jos gal net nervasi manęs, žinai, atrodo gyvenime užsiknisė ir nėra kur dingti ir panašiai, bet visada... Kai tada visi, kad tokia žmogus galiu paklausti, ką tu veiki valandą iki miego. Ir jeigu tu scrollini ragelį, žaidi Candy Crush'ą, tai tada tu man visiškai man tavo tie žodžiai yra nuliniai, nes tu galėtum valandą anksčiau nueiti miegoti, valandą anksčiau atsikelti ir tada nuo 6 ryto daryti visus įmanomus ritualus savo skirtus, žinai, ir tada skirto laiko savo. Tai netikiu, kad žmogus atsikėlęs 5 ryto, žinai, gali nerasti laiko tos minutės savo, ten nesvarbu yra vaikai ar nėra, žinai. Nu, kur yra va tas tada skirtumas ir riba tarp seksualumo ir kiekšiškumo, nes aš tikrai girdžiu daug moterų, kad nu, aš šiandien užsidėsiu crop topo dėl to, kad čia biški per vulgaru, dar jo labiau ten, nu, arba preso neturiu. Tu klausi dėl to žmogaus. Man ribų nėra, man kiekšiškumas neegzistuoja niekur beveik, žinai. Nu, ta prasme, faktas, kad tu turi save pateikti skoningai, ne vulgariai kažkaip, o tiesiog, kad būtų visai, kad paslapties išlaikyti kažkokios. Aš netgi ir sakau, taip, ne. Žinai, va, dar labai labai svarbu yra veido išraiška, tarkim, kaip tu tai darai ir su kokia mintim už akių tai darai, nes aš, pavyzdžiui, netgi ir klientėm, kai būna ten pati seksualiausia apranga pasaulį, nu ten, žinai, viskas iki begalybės seksi, visai, kas sakau, jokių būdų nepersistengti su žvilgsniu, su, žinai, va, veido išraiška, kad netrodytų, kad tu iš vis iš tos nuotraukos bandai suvalgyti, žinai, tipo, prie seksi aprangos nebegalima daryti dar ir seksi veido išraiškų, jos turi būti viliojančios ir paslaptingos, tu turi tą veido išraišką tada žmogui transliuoti, kad gražėkis, bet be šansų tau net prieiti 5 metrų spindulių, žinai, nu toksai. Ta žvilgsniukas toks jis tokia kaip vas nemini patyčia, tokiu užtikrintumu savim, bet, žinai, jokių būdų ne toks ateik ir manęs gauk, jeigu nori, žinai, negausi, pasižiūrėk, pasigrožėk, va čia yra seksualumas, kai tu vat matosi, kad savim pasitiki, savim džiaugies, bet tu nieko nesiūlai, geriausia atveju kartu pasidžiaugti, jeigu nori to, kaip aš atrodau, o tada laisvas, žinai. Bet, pavyzdžiui, tikrai tikriausiai tau yra buvo atėjusios gražių merginų, nu ir šiaip aš savo aplinkoje matau gražias merginas, kurios nepasitikė savim, kaip tą pasitikėjimą ir užtikrintumą einant. Man netgi kartais būna, kai aš, tarkim, apsimaunu ten trumpesnius šortus į sportą ar kažką ir jau matau tuos žvilgsnius, nes lietuviai jie žiūri. Tap, man yra delusional, kad jie žiūri todėl, kad jie neatsižiūri to šikną. Tiesiog tapk delusional. Aš gyvenu visiškai iliuzijoje, kad ta prasme, jeigu žmogus mane viepso, tai jis tiesiog džiaugiasi ir neatsigraži manim. Aš visada žiūriu į gražias panas, o taip, aš irgi, būtent, ir netgi, taip, ir netgi didžiąją laiko dalim, jeigu tu prieitum prie tų viepsančių į tos tavo šortus, tu sužinotum, kad jie pasakytų, kad tavo koja žiūri gražias, dėl to jie ir viepso. Aš asmeniškai nėra irgi, kad salėje mergina prieitų ir aš nepavepsočiau. Nu, ta prasme, tu viepsi, nes tu grožies, tu galvoji, wow, geras ir aš taip norėčiau atrodyti. O jeigu ta mano veido išraiška viepsant, žinai, netyčia yra tokia, nes tu bandai neišsiduoti, kad tu žinai. Nu ten taip, tai žinai, jau jai gali pasirodyti, kad va čia mane žiūri, žinai, va čia situacija nesikeičia, į tave kažkas viepso,
keičiasi tik tai, kaip tu galvoji, kad jie apsa, ar kad jie galvoja kažką blogai tave apsaugodami, ar kad jie galvoja kažką gero. Situacija nesikeičia nuo to, ką tu galvoji. Tai čia yra tavo pasirinkimas, kaip tu galvosi. Ar tu galvosi, kad apie tave gerai galvoja, ar tu galvosi, kad apie tave blogai. Aš galėčiau galvoti, kad mane seka 70 tūkstančių žmonių, nes jie tyčiasi iš manęs kiekvieną dieną. Aš galėčiau taip galvoti, visiškai pilnai galėčiau. Kodėl mano story žiūri 45 tūkstančių, o nuotraukas laikina tik 3, žinai. Ta prasme, nu žinai, ir tada, tai likė iš manęs tyčiasi, gerai, nieko nebekelsiu, aš iš vis nafig, žinai, išvažiuosiu kitą šalį. O būna taip, kad pavyzdžiui, kažką pasipostini ir galvoja, blemu, čia gal per daug, arba... Aš taip negalvoju, draugai kartais pasako, Gretutė, ar čia neturėjai close friendus šitas eit. Okay. Bet aš tiesiog kažkaip priėmiau šitą, kad aš jau tiek jau, kai nusprendžiau dalintis, aš sakau, kad žmonės man nieko negali padaryti, nieko nėra per daug. Jeigu aš pati nusprendžiau to pasidalinti, aš atidaviau tą, žinai, tą vairalas dėjim, žinodama, kiek jinai sukasi, kurią pusę ir tiesiog prašom, jeigu aš pati pasidarinau, žinai, vadinas, nu, man tik nebegali žmonės įkasti, aš tiesiog per daug pati atiduodu ir esu per daug atvira pasauliui, kad jie dar kažką surastų ir man įkastų. Ok. Bet tai vis tiek, nu, vėl grįžtant prie to užtikrintumo. Ką dar, nu, nežinau, ar čia patartum, ar pati darėjai, ar tu buvai kažkada, nu, sakei, kad kažkada buvo tų momentų, nors ir buvai ir stipri, ir pasitikinti. Faktas, kad buvo. Vat jeigu tu čia ieškai kažkokios paslapties, kaip tapti savim pasitikinčia, tai turiu tą paslapti, kas man suveikė, tai visiškai yra fake it till you make it. Aš tiesiog pamačiau žmogų, kuris man buvo pavyzdys, kuris ėjo va šitaip keurai ir žinai viską jiems iš gyvenimo, ką jam reikėjo ir netrodė, kad jisai galvoja apie, netrodė, kad jis bent vieną kartą pagalvoja apie neigiamą scenarijų, bet kokioje situacijoje. Nėra, pas jį tiesiog galvoje nėra neigiamą scenarijos varianto, nėra instaliuoto to mygtuko, žinai. Ir aš pradėjau truputį, ne tai, kad kopijuot, bet imituot žmogaus elgesį. Aš atidavau situaciją ir galvodavau, o ką jinai darytų? Vat kaip jinai čia pasieltų? Ir jinai ateitų ten, žinai, išspirtų duris, sužiūrėktų labas, lūzeriai. Nu, ten ne lūzeriai, žinai, ką jūs, tipo, einam kažką veikti. Nu, tarsi, nu, čia, žinai, dar kai vaikas buvau. Ir aš tiesiog pastebėjus tą pavyzdį žmogaus, kuris yra atsipalaidavęs ir kad jam nieko blogo nenutinka, nes aš buvau su tą mergaitę stovyklai. Jei tiesiog, jo, aš man atrodo girdėjau tą tavo istoriją. Jei nieko niekada nenutikdavo, nu ta prasme, jinai darydavo, ką nori, atsipalaidavus, eidavo, šokdavo ir jie tiesiog žmonės dar ir ant rankų nešiodavo, kokie jinai faina, žinai. O dabar... Ir aš galvoju, tai palauk. Tai kodėl jinai nebijo, kodėl aš bijau? Jinai nebijo, aš bijau, rezultate man iš vis nieko nenutinka, aš sėdžiu ten, kuris sėdėjau galvą nuleidus, o jei viskas tik gerin, žinai. Ir toksai visiškai neišpavydo, o būtent kaip įkvėpimo, pradėjau tiesiog, vat sakau, pagalvodavau, vat kaip jinai darytų. Ir aš porą kartų padariau taip, kaip jinai darytų, aš žiūriu, kad situacija kiekvieną kartą pagerėdavo, kažkas nutikdavo faino, mane ten ir užkalbino bernas, kuris man patiko stovyklai, taip toliau žinai ten į temą, nu tarsi, ir tokie žinai vis pozityvus dalykai nutinka ir tai tave užkabliuoja kaip narkotikas tiesiog. Kad tu supranti, kad išdrįsus kiekvieną kartą nutinka kažkas vis geriau. O dabar turi tokių žmonių? Nu, va, tą vaikystės istoriją žinau, tarkim... Dabar kurie man įkvėptų? Nu, kad va, va irgi va, šita veidrodė su rudu šorku. Tai tiesiog semiesi iš savo vidaus, matai, kaip taip džiaugiesi, kaip tau sekasi. Taip, jeigu šiandien man lievai, aš prisimenu Gretutę vakar, ir vakar Gretutė buvo rock and roll, ir tada vakarykštė Gretutė man spirį subinė ir sako, klausyk, nesugadink šitos dienos. O tada, kai buvo žiauriai sunkus periodas ir labai ten verkiai, kaip išlipai iš to, arba kaip išlipi, nu, vat, kai jau nėra taip paprasta. Turiu savo kažkokią safe vietą, zona, kur, žinai, truputį atsigaunu, tada tu supranti, kad tas šūdas, koks jis bebūtų, kartais jis nuo tavęs nepriklauso, nes, tarkim, tuo metu, kai man buvo lievai, nu, ten buvo aplinkybės labai labai lievos. Ir aš neturėjau galios savy to kažkiek labai pakeisti. Tai tu tiesiog, žinai, bandai išgyventi, nukreipi kažkur savo fokusą į tokius dalykus kaip sportas, kaip mokslai. Aš, pavyzdžiui, va to pačiu savo baisiausių periodų, kur aš realiai tiesiog norėjau kiekvieną dieną pasikarti po, aš mokyklą labai gerai pabaigiau. Nes tiesiog aš iš principo, man buvo principo reikalas, galvoju, va čia man bando supris gyvenimą kažkas atsiprašant, ar specialiai iš principo nuveiksiu kažką naudingo, žinai. Tai ir dabar tau išeina, taip yra blogai. Aš kažkaip pakeisiu. Ne, man nebėra blogai. Nebėra. Tu, bet man nebėra blogai. Tiesiog tas blogai man yra 3 minutės, kol aš išanalizuoju situaciją, tada aš joj pamatau gėrio, pamatau joj pamoką ir pamatau, kad ir, tarsi, ne viena ta bloga situacija neturėjo ilgesnio nei savaitės termino, žinai. Tai kaip jinai man gali gadinti čia nuotaiką, jeigu aš žinau, kad už savaitės aš užmiršiu, kad tai nutiko.
Nu, bet pavyzdžiui, atsitinka ir koks tas procesas? Atsitiko įvykis, kažkaip liūdna, nu, nežinau, tarkim, klientė buvo nepasitenkinusi tavo nuotrauką. Nėra buvę. Nėra buvę. Ne, šiaip, nuoširdžiai, klienčių neišleidžiu namo tol, kol jos nespyguja ir nešakinėja, kad jom labai patinka nuotraukos, kol fotikę rodau, nes tada jos man galėtų rašyti, kad žinai, ką man visgi nepatiko gražinti pinigus. O aš tokį garantiją užsidedu, kad realiai fotkinamės tol, kol, nu, tipo, laiko nematuoju, žinai, kad fotkinamės tol, kol jau labai, labai, labai patenkinta ir aš sakau, visai ką paklausiu, ar bus tikrai tos 12 tobulų nuotraukų, kurias aš pažadėjau, bus ir dar daugiau ir tada jau mes spaudžiam ranką ir skirstumės. Tai tu realiai. Aš tiesiog užbėgau už akių. Saugumo variantus, taip, kad neatsitiktų. Nebeatsitiktų nemalonės situacijos. Tai va, nemaloni situacija, kur kažkas nauja buvo Kinijoje. Žinai, man ten labai, tarsi buvo nefainai, aš ten buvau kaip ir taip truputį, sakykim, dalinai apgauta ten, kur bus ten nuotraukos naudojamos, kaip ten reikės fotografuotis tokia, neturėjau užnugario, žinai. Nu ir ką, ir tuo metu aš tiesiog galvoju, blemba, čia žiūri lievai, ten kol mane fotkino, ten apsinuoginus reikėjo fotkintis, tipo, ir aš nelabai norėjau būti į situaciją, aš prieš išvažiuojant sakiau, kad aš nenoriu taip fotkintis, bet jau kai joj buvau, ir aš taip, tipo, parinos galvoju, blemba, kodėl aš atsidūriu toj situacijai, tai mane žiūrus juokas paėmė. Nes, taip galvoju, nu, labai, taip aš šiaip labai jokinga. Ir aš taip iš jų susiprunkščiau. Ir aš galvoju, jeigu aš jau esu, aš padarysiu čia geriausia, ką galiu. Nu, ir aš tada pradėjau stengtis, fotkintis ten kuo labiau, žinai, kad nesimatytų mano veidą, kad aš nenoriu čia būti. Galvoju, aš vat specialiai padarysiu viską, ko geriau. Nu, ir tada tiesiog išvažiuoju. Ir ką, vat, ką aš galėjau padaryti situacijai? Variantas B nusižudyti, A pasakyti, kad taip nebesifotkinsiu. Aš pasirinkau variantą A, parašiau, taip nebesifotkinsiu, viskas. Nu, tada, žinok, turėsi važiuoti laukišę. Gerai, važiuoju laukišę. Ir viskas. Ir kas tada, ką dar aš galėjau daryti? Tipo, man po to ten rašė viena mergaitė, neapsimes, kad tau čia viskas gerai. Ir aš įrašau, o vat ką tu man, man yra viskas gerai, nes kas čia tokio? Nu, tipo, pasifotkinau taip, kaip nenorėjau fotkintis. Ir vat kokie mano variantai buvo? Arba aš gyvenu toliau, arba aš nusišaunu, nu, tipo. Tai... Arba dar grūzinės, dar trečias. Tiesiog. Ne, nu, tai čia, nu, tai taip, tai čia link nusišaunu. Mm. Bet ar esi, nu, nėra vietos man gyvenime, va, tokiam grūzinimui, žinai, nes tu gali tada visą gyvenimą ras dėl ko grūzintis. Aš visą gyvenimą rasiu dėl ko džiaugtis. Tai va, čia, žinai, mes tom ir skiriamės tą mergaitį. Jinai grūzinas dėl manęs, o aš tiesiog va. Kadangi čia apie Kiniją, tu dar buvai solo tripe Singapūre. Tai čia irgi, kaip pati susiplanuoji solo tripą? Ką veiksi, kaip neplanuoju. Darysi. Bet čia ir yra solo tripo žavesys, tu atskrendi. Ir žinai, kai rodo ten žmonės, man nėra turbūt ADHD, bet kai rodo, kur jų dėmesį tiesiog kas patraukia, į tą pusę ir naina praskenda, žinai, jis įskaito knygą, prasideda drugelis, knygą padėjo ir jis nuėjo paskui drugelį. Tai va, aš taip elgiau solo tripe. Einu, va, ir žvalgaus, man labai labai faina, ten telefoną, žinai, beveik nenaudoju, nebent ten kažką norisi įamžinti, bet žinai, tu visiškai pakėlęs galvą į aplinką, į gyvenimą, tiesiog stengiuosi įsirpti save, ko, žinai, dažniausiai rutinai neužsiemi, nes tai niekas taip nebestebina ir nebedžiugina. Tai va, solo tripuose, tu visiškai va, taip va, pakėlęs galvą ir tu gali būti susiplanavęs eiti į muziejų, jau beveik jį matyti, bet čia pravažiavo, nežinau, ten mašina kažkokia įspūdinga ir aš jau į tą pusę, žinai. Ir va, čia man yra visas jau žavesys, kad, žinai, būčiau su draugė ir jinai norėtų į muziejų, jau pas mus vyksta pokalbis, kad mes negalime eiti paskui tą mašiną. Ir va, jinai man jau sugadina dieną ir aš jau tada jai siūlau eiti atskirai, tada į dverkę vakare, kad mes negražiai bendraujam. O kai aš esu vienoje, aš galiu, va, taip va, sakau, kur galva pasisuka ten ir nužygiuot, žinai. Tai va, kiek visiems absoliučiai rekomenduoju, aš nežinau, ar yra žmogus, kuris būtų pasakęs, kad jam nepatiko vienam pakeliauti, žinai, nes, nu ką, žinau, tada tu biškai turi problemų, nes tu negali su savim pasilikti. Labiau žmonės gal bijo, nu, pabandyti. Taip, bet kai galų galia padaro, tai va, kai bijo, daug kas bijo, žinai, bet sakau, dėl to ir sakau, kad nėra tokio, kuriam nepatiko tai padarius, nes tu turi visišką laisvę. Tai jis niekas iš jis nekontroliuoja ir tu gali, vat kas šaunai galvą visiškai pagal savo nuotaiką ir daryti, žinai. O tai pavyzdžiui, užsibukindavai, nu kiek nekontrolės turėdavai ir užsibukindavai nakvynės? Mano kartelės niekada neveikdavo, žinok, tai ten irgi toksai, mano kartelės niekada niekur užsienį neveikia ir labai dar net dažnu atveju esu porą pažįstamų žmonių kortelės prisijungus prie telefono ir netgi ne kartą atsiskaičius tiesiog iš jų pinigų ir parašius, kad ačiū atiduosiu. Jo, tai yra, va, tai va. Yra buvo spimta kortelė, kur nežinojau kieno, bet jin mane išgelbė ir atsiskaičiau ir biškai užmiršau ir kažkada mama rašo, Greta, padėk, kas čia per nesąmonę pas brolį sąskaitoj vis pinigus nuskaitė už kažką. O, sakau, labai džiaugiuos atradus, čia aš buvau. Tai va.
Tai realiai leidi savo visiškai nieko neplanuoti. Nu, vat kaip šalnai galo. Nu, žinai, nu, tu turi kur miegoti dažniausiai, jeigu ten, nu, važiai, Singapūrą ten dviem naktim, žinai, trim dienom buvau. Tai faktas, kad tu išsinuomai iš anksto, daugiau visiškai nieko nebukinu. Ir vat tas vabiškai man kartais pakišakoja, nes, pavyzdžiui, Lietuvoj nėra tokių vietų, kur tau reiktų ten iš anksto kažką labai rezervuoti. Žinai, ten New York'e, pavyzdžiui, būna, kad tu į tam tikras vietas ten turi prieš 2 mėnesius vietų užsirezervuoti. O kai aš tokia, žinai, va, bank, kaip šausi galvą, tai aš prieš 2 mėnesius net nežinau, kad aš tą New York'ą važiuosiu. Tai va, tas užsienį truputį nukenčia tavo galimybės aplankyti tam tikras vietas, kur reikia rezervuotis iš anksto, kai tu toks, žinai, čia jau tipo ekspromptu. Tai, nu va, tada tu čia ir susimokė, žinai, jeigu tu jau toks nori būti ekspromptu, tada tu eisi ten, kur tave įleis. Kas kartais būna dar fainiau, nes tu eini į tas populiariausias vietas, nes ten tau uždaro duris palinuosi, nes tu neturi bileto prieš pusę metų pirkto, žinai. O tada tu eini ir ieškai, tai va, ką man tada daryti. Ir tada tu atsiduri, aš tai vadinu tokiom, yra toks žaidimas GTA, man labai patinka. Ja, žinau. Tai va. Ir ten reikia visai, kad, bet, žinai, ten bet būna žaidimuose tuose dažnai, kad tu prieini prie kažkokio veikėjo ir jisai turi klaustuką virš galvos ir tada tu vykdai misiją jo kažkokią ten, žinai, sugalvotą. Ir tai va, aš taip jaučiuos užsienį. Tu va, eini kažkoks žmogus, tu dar prieini jam kažkokią nesąmonę, pasakai, žinai, tipo, ir tu jau vykdai su juo tą misiją, nes jisai tau kažką pasiūlo, pasako ir tu niekada nežinai, kaip už 3 žingsnių pasisuks tavo, žinai, visą tą kelionę, nes tau toj kažkas kažką leptels, pasiūlius nueiti ar parodys ir tu kažkur įeisi galų gale ir, žinai, tavo diena visiškai įmanoma ją suplanuoti. Tai mane tas žiauri žavi labai. O kokie paskutiniai tavo suvokimai buvo, nes dar Indija, Singapūras iš to kitos kultūros, ar atradai kažkokį suvokimą apie, nu, ar sinišiai kažkokį išmoktą pamoką? Nu va, Balį dabar paskutinį kartą, kai buvau, labai labai išfiksavau, kad jie tiesiog kitokiu tempu gyvena, neapsikrovė, kad pas juos labai lėčiau viskas vyksta ir ta ramybė man taip patiko ir jie dėl nieko iš vis nepanikuoja, jie ten sumaišo tavo užsakymą, neiškė pabaisto iki galo ir jie, oh, so sorry, yeah. Nu, tipo, užsienį, žinai, čia pas mus ne Lietuvai, ten, jie nieko iš vis, ten, nu, ten tikrai rimtų situacijų buvo ten su pasais, ten migracijų ir taip toliau ir pas juos į viską yra, oh, so sorry, yeah. Nu, žinai, pažinai, taip nepanikuoja dėl skirtų, iš tikrųjų supranti, nu ką, galtiniam rezultate tai nebuvo pasaulio pabaiga, bet tu, man biškiai atrodo, kad vakarietiškas žmogus daugiau iš ko daro tą pasaulio pabaigą, žinai, taip supanikuoja, sustresuoja, žinai, va, ypač su darbo reikalais, su piniginiais klausimais, labai tokių būna stresinių situacijų, kažkaip ten va, galbūt tuose mažiau išsivysčiusiose šalyse, jie labiau dėl visko atsipūtė, nes jeigu netyčia visa tavo ekskursija sugriuvo ir ten nautikas nuvirto, oh, so sorry, yeah. Nu, tipo, ir tu sėdi, žinai, šokia už galvos susijėbės, oh, so sorry, yeah, atvers autobusą, kažkas toliau vyks. Tai pas mus važiuodavo Indijai kažkaip 3 vairuotojai, ten jeigu vienas už ten užsimuštų nuo alos nukristų, kad nu, kažkokia tokia nesąmonė, kur atrodo, jeigu užsimuštų, tai visi turbūt. Yeah. Kažkas tokia, kad ten, nu, ten, jeigu ir ten ar nukristų ratas nuo alos, ten, kad užstumtų auti, kad gal, nu, kažkokia tokia nesąmonė, kažkaip labai daug vairuotojų važiuodavo. Tai dėl kelionių ačiū, aš dar tik kažkaip labai noriu sugrįžti biškį apie tą sekso temą, kur mes vos tik susitikom, aš tas paklausiu asmeniškai, kad tu sakai, kad tiesiog vienos nakties nuotykiai tau yra neįdomus, nes tai yra energijos švaistimas. Taip. Ir panašiai. Tai vat, man įdomu yra, kaip tau tada, nes irgi sakai, kad kūrybiškumą gali geriau išnaudoti, kurti, daryti dalykus, o tarkim, su malonumai sau, ar tu, nu, vat, kur čia yra tas kūrybiškumas, ar tu, nes čia kaip irgi meilė sau, pažinimas savęs ir to, tas, kai tu nešvaistai kažkokiem vyram, bet su savim buvimo, kaip tu į tai žiūri? Aš galbūt tą savęs kūnišką pažinimą, aš esu labai labai atvira, kai turiu partnerį. Tai man va to pilnai užtenka, aš žinau, ko aš noriu ir aš, žinai, gebu labai, aš labai laisvai jaučiuosi su partneriu, tarkim, tuos, kurio pasitikiu, dėl to aš ir noriu partnerio, su kuriam aš turiu kažkokią emocinį ryšį, kur yra, žinai, tarp mūsų kažkas daugiau negu susipažinom ir tu visai nieko ir aš tu visai nieko, žinai, tai nu, man to neužtenka, man turi būti žmogus, prie kurio aš gerai jaučiuosi, tada aš ten visom įmanomą prasmėm galiu ir atsiskleisti, žinai, ir tada nu, nebėra kažkokių ribų apskritai, ką aš ten noriu, nenoriu, patinka, nepatinka, nes su žmogum, su kuriuo gerai jauties, tu esi linkęs viską, žinai, norėt pabandyti ir žinai, nes su juo ir tie poteriai visiškai kitokie. Tai va,
gal labiau šitaip, jo, šiaip aš esu prieš visus tos tokius nuotykius, nes man atrodo, kad kažkiek to žmogaus pėdsakas tavy vis tiek lieka. Ir kai jis tau yra nulinės vertės, tu nenori prisirinkti nulinės vertės pėdsakų savy. Ir aš nesu netgi to darius ir aš visiškai neturiu absoliučiai jokio noro tai daryti, mane truputį nuo, to, net, nuo tos minties purto, žinai. Ir jo, ir aš kažkaip visą va tą, tarkim, vis tiek... Ta seksualinė energija ir poreikis, žinai, yra ir ten aš turiu partnerį, tai tikrai, sakau, ir noriu visko ir visada, žinai, bet kai partnerio nėra, aš tada galiu visą tą energiją tiesiog transformuoti vat, į kūrybą su moterim ir tą seksualumą, vietoj to, kad aš jį atskleidinėčiau lovui kažkam, aš atskleidžiu fotosesijose per klientės, man šauna tokių visokių idėjų, kur aš pasikviečiu merginas ir, žinai, ten būnu sugalvojus kažką žiaurikėtą ir mes kartu įgyvendinam, žinai, vien dėl to, kad, nu, faktas, kad tu nuo tų minčių nepabėgsi, bet, žinai, aš jas tada realizuoju per va tą sukurdamą tą grožį, žinai, o ne jį sunaikindama su kažkokiu lempiniu žmogum, kuris ten ir vyram, žinai, būna, kad ten, jeigu jie net ir, nu, man bernai pasakoja, mano draugai, sako, žinai, ten būna kažkokia merga parsivedi, kuri tau nelabai patinka tuo metu, kol vyksta kažkoks aktas, viskas, sakai, bet po to sako, tu taip žiūri ją ir galvoji, maldauju, greičiau važiuok namo, tipo, tik nepasilik miegot, žinai. Ir, nu, ir aš galvoju, aš nenoriu būti ta, kuriai jis meldžias, kad greičiau dinktų iš šiandien, nu, tipo, aš geriau būsiu su žmogum, kuris mes melstus, kad aš neišvažiuočiau namo, žinai, ir kad mes dar pabūtume ir po ten visko. Sakykim taip, tai va, ir tiesiog nusprendžiau nebesišvaistyti. Buvo iš tikrųjų Indonezijai prieš pat išvažiuojant tokia situacija, labai įdomi iš tikrųjų. Nusprendžiau paskutinės valandas iki skrydžio, švietė saulė, aš tiesiog susipyliau ant savęs aliejaus butelį. Galvoju, aš įdėksiu dabar arba niekada, tavras, čia man paskutinis šansas, tiesiog saulė ateik. Ir atvažiavo žiauriai gražus, sakau, nebevartosiu to žodžio, labai išvaizdus vaikinas, kaip iš katalogo į mūsų viešbutį, kur buvo gal ten 4 ar 5 kambariai. Ir jisai eina, tarsi, nu ten, žinai, kur tu biški, nu, net kojos nutirpo. Ir kažką jis manęs užklausė, mes pradėjom kalbėti, paprašė, kad padėčiau jam įsikurti, nunešėm jo daiktus į kambarį ir jisai tada atėjo į baseiną, ten tas baseinas toks labai mažas, aš guliau ant baseino krašto ir jis ten aplink mane plaukė vos neratais. Nu ir mes kažką pradėjom kalbėti ir jisai buvo iš Amerikos. Tai Amerikoje jie va, ties visu šituo ten sakė, kad jeigu tu realiai išėjęs out grįžti vienas, tai kažkas nutipo žiauriai ir taip. Žinai, ten jau vos ne paskutinė sekundė barui išsidarant, jau vos ne tai, žinai, renkas, su kuriuo čia namo važiuoti renkas tiek merginos, tiek vyrai. Ten čiešinimas nevyksta, ten yra priimtinas tiesiog toks faktas, į kairį dešinį su visais miegodžinai. Nu ir jisai man tiesiog tiesiai išėjęsi, saulė šviečia, aš deginos viduje dienos, jis plaukia į basinę, sako, tipo, do you wanna fuck? Ir aš tokia, galvoju, ką? Nu, ta prasme, kaip? Nu, čia taip, čia aš jau ant tiek atsilikau, čia aš jau ant tiek kažkokių senavadiškų pažiūrių, kad jau dabar mes tiesiog prieinam prie žmogaus ir klausiam, ar tu nori tipo permiegoti su manim? Ir aš sakau, ne, sakau, ar tu durna, sakau, tai aš važiuosiu čia toj lauktuviu, pirksiu, sakau, aš daiktus viduos, sakau, kokį permiegą, sakau, aš tas nepažįstu, sakau, žinok, aš labai ne taip žiūriu į tokius dalykus. Jis man sako, tai aš irgi ne, sakau, ką tu čia sakau, nusišneki. Sako, bet gyvenime reikia vat, semtis, tipo, vat, tų patirčių. Ir jisai va čia lindo man biškai galvą, nes mano tas mąstymas, kad geriau padaryti ir gailėtis, negu nepadaryti. Va truputį man lindo į galvą ir aš galvoju, palauk, nu, tipo, nu, žodžiu, pradėjau truputį permastyti viską, kad čia susikerta mano du, žinai, mąstymai tarpusavį. Bet aš jam sakau, biškį palauk dabar, sakau, biškį atsiknis, tipo, sakau, aš važiuoju pirkti lauktuvį, ir kol suvažinėjau, iš tikrųjų permašiau, kad man visiškai, aš pradėjau sakau, o ką aš iš to išloščiau, nu, tipo. Tarsi, tai turbūt nebūtų įspūdinga bet kokio atveju, nes aš jam nieko absoliučiai nejaučiu. Ir toksai labai neromantiškas pasiūlymas buvo ir, žodžiu, aš nusprendžiau, kad tikrai ne, grįžau, dar jisai ten dar porą neaiškių klausimų man uždavė ir aš tiesiog galvoju, ne, pasakiau, kad tikrai ne ir visiškai nesigaliu dėl to. Nes, nu, nelaikas ir neveta, žinai, negali irgi nesąmonį daryti, aš negaliu, žinai, dabar gailėtis, neišdaužus kažkokiai svetimai mašinai stiklų ir nepavogus kompiuterio, kurį mačiau gale ir sakyti, žinai, kad geriau gailėtis areštinį aiškinti, kad aš geriau gailios padarius, negu gailios nepadarius. Nu, čia irgi, žinai, yra kažkur proto ribas ir kitai kertasi su mano vertybėm, tai jau man buvo nebe pakeliui iš taip elgtis. Tai va. Bet labai gražus buvo, aš galiu tau jį parodyti. Gerai, aš tau jį parodysiu. Bet, tu sakai, esi turėjusi vaikinu. Taip. Kokios maždaug trukmės tavo santykiai buvo? Metų. Metų, ar jo. Ne? Ir per tą, tą periodą, čia vat, aš tau užsiminiau apie tą tokį klausimą, taip, kad daugelis moterų tiesiog kartais nepasako, kas patinka, jo, arba daro, nes nori vyrą patenkinti, kad čia jam būtų gerai ir ten save nuskriūdžia. Tu
kaip ir pasakyk, kad nu, tu nesupranti šito iš... Aš nesuprantu, ką reiškia nenorėt jo. Na tai, tai kaip tau atrodo, vat, bet užsiminė apie tą gerą tokį požiūrį, kad pasakyti nėra įžeidimas, kas patinka. Faktas, kad nėra. Arba... Žinai, parink žodžius tiesiog teisingai irgi, tu negali sakyti, kad ten, žinok, tipo, tu vapšė man ten viską lievai darai, žinai, ir tipo, gal gali biškai kažkaip kitaip. Nu, tiesiog parink žodžius, bet ir pasakyti esmę, per daug nebandyti užlaistyti, kad, žinai, ar viskas gerai, jo, galbūt nebūtina to daryti įvykio metu, nu, tarkim, nesvarbu, tau lievai, tai leisk tam lievai pabūt, praeitę, tada pareflektuosit. Nu, kad tam momente, žinai, nenumušti viso to, žinai, tada jau ten nebenorės niekas nieko, tipo, bet, nu, jau tarkim, čia toksai, žinai, kompromiso ieškojimas. Nu, tarkim, viskas įvyksta, žinai, kažkada, pavyzdžiui, labai labai fainas reikalas, kaip tik dabar nesenai pirmą kartą jas atsidariau, yra nebegėda, turi kortelės, vadinasi, mudu. Ir ten yra klausimai, kuriuos tau galbūt nesmagu paklausti pačiam, bet kitų tipo perskaiti kortelį, nesvarbu, kad tu bet ką padarytum, kad sužinotum atsakymą ir tau tai yra žiauriai svarbu, bet tu tiesiog, nu, ne, nežinai, nedrasu. Tai tu gali, žinai, perskaityti va tą kortelę, ten, žinai, būna, kas tau patinka lovoje, kad ten darai, o be ko galėtum lovoje apsieiti. Va, pavyzdžiui, tas žodis apsieiti, tai tu labai gražus ir atsargus žodis pasakyti, kad tau tai vapšė nepatinka. Nu, tipo, tikrai galėčiau apsieiti be to ir be to, žinai, nu, tipo, nu ir vėlgi, nu, parink tiesiog tinkamus žodžius ir aš manau, kad jeigu tavo partneris nesugeba priimti to, kad kažkas tau nepatinka ir netinka, ką jis ten daro, tai tada biškį reiktų permastyti, su kuo tu miegi. Nu, visiškai šiaip pritariu ir, nu, čia gal atrodo tas senesnio mąstymo moterų, kad yra nedarsu. Tai ten iš vis apie nieką ten, aš nežinau, aš net neįsivaizduoju tų vyresnių žmonių kalbančių apie, tipo, apie seksą ten, ar kažką, aš nekėliau istoriją, kur prie mamos pasakau žodį bibys, aš gavau iš kažkokios moters, va, tokią žinutę, kokią aš esu iš vis, ta prasme, padugnė ir kaip, nu, tipo, man turėtų būti gėda, dėl to, kad pasakiau prie mamos žodį bibys, nu, tipo, ir aš sakau, žinok, aš jį parašiau, matau, kad turit vaiką ir man labai jo gaila, kad tipo, jis negalės net pasakyti tokią žodžią prie jūsų ir jūsų va, tokie santykiai bus. Tad tai tai, ką man rašė, aš jau užblokau, kol nurašė, čia labai labai gera taktika, bet jo. Tai aš šito vietoj noriu pabaigti ir padėkoti tau, labai faina, kad sutikai ir šiaip labai įdomu su tavim kalbėti, galėčiau man antro visą vakarą. Labai patinka tas tavo atvirumas ir šiaip, kaip tu pozityviai viską vertini, kaip tu gali pakeisti savo mintis, va taip 1, 2, 3 ir pakeičiu. Ne, čia nebus tavo blogiausias scenarijų, bus geriausias. Taip, taip. Tai labai... Aš labai va to ir linkiu, žinai, žmonėm, kad situacija nesikeičia nuo to, kaip jūs galvojat. Ta prasme, jinai, bet kokia atveju, žinai, va, nu va, sakai, kaip ir tu, kad save sakai, va, ten, žinai, spokso, tai pati situacija išlieka tokia pati, bet tai, kaip tu ją sureaguoji, nes tu negali pakeisti kartais pasaulio, žinai, situacijos gyvenime. Nu, tai būna, kad aplinka, jinai, aplinkybės išlieka tokios pat, bet tu gali, vienintelis dalykas, ką tu gali pakeisti, tai yra tavo mintis. Ir iš tikrųjų, vienas dalykas, kurį žmonės labiausiai ignoruoja, žinai, va, tą pakeitimą, jie bando pakeisti visas įmanomas aplinkybės, kai kartais tai neįmanoma, o praignoruoja tai, kad tiesiog galėtų pakeisti savo požiūrį. Tai yra žymiai paprasčiau ir tai yra vienintelis dalykas, kuriame mes iš tiesų turim kontrolę. Tai yra va, vienintelis, kas čia dedas. Visa kita yra, žinai, kartais taip, kartais taip. Tai labai, labai ir linkiu va, tą kontrolę, žinai, pasimti savo rankas ir tą savo gyvenimą išvairuoti taip, kaip jūs norite, o ne, žinai, leisti būti. O nebūt su nudulusiam padangom ir, žinai, slysti neplanuotai ir lietui palijus. O kai lietas palijas, tu gali labai planuotai gali slysti. Tai va to ir linkiu, žinai, kad tiesiog nuspręsti, kaip nori daryti. Va. Jeigu slysti, tai mėgaukis. Drifting tada, džiaukis. Čia, žinai, atrodo tas paprastas ar ne pasakymas, bet įvaro automatinės mintis vidinio kritiko, jeigu ten tėvai dar kritikavo ir eina, tai ta sustabdymas. Tai tu šnekėkis su juos, tu neleisk jam šnekėti, atsisuki tą kritiką ir sakyk, pareik ant švenčių, kas yra sakyk. Suprantai, jisai nepasakys tas kritikas, jis niekada nepasakys nieko adekvataus. Tu visada gali jį argumentuotai laimėti diskusiją su juo. Ja. Tu kaušė, aš šiam tūkstantį pražašiu, kodėl aš nekaušė. Nu, to prasme. Čia, žinai, kaip sako, užsidėk lapukus, arba kaip Kulvinskytė, kaip jinai ten sakė, į veidrodį žiūriu, kokią aš gražia. Tai visas tas afirmacijas, visus, žinai, gražius dalykus, jo, tas irgi veikia, faktas, kad veikia, žinai.